Nu ką, kaip reikia taip gražiai pradėti. Kas nemėgsta, kai podcast'e nebūna podcast'o dievo? Taip, galite išsijūti ir nepisti proto komentaruose, be Katlerio nesižiūri. Ja, šūdus, ne podcast'as, be Katlerio neįdomu. Ai, nebus Katlerio? Ne, nebus. Nebus Katlerio. Palauk, ateinam, sugalvojam alternatyvas į stelių. Bet galėsim pareklamuoti visus savo renginius. Ja, ir... Ai, gerai. Osle spalio 9. Stand of comedy specialas. Spalio 7. Spalio 9. 9 dieno. Tai gerai, kokios gali būti alternatyvos jo taip podcast'o? Ką žmonėm veikti tada šiandien, jeigu tikėjusi, kad bus podcast'as ir va, va nesąmonė. Nieko, yra labai daug kito kontento, nemokamo, galima knygą paskaityti, galima savo vaikus apkabinti, savo vyrui bybį pačiult. Galų gale. galima pirmiausia nuo to pradėti. Dėžė, tai, dėžė kažkam galima išvalgyti. Nu. Yra tų veiklų, žinai, būtų darbų, prie kurių neprisiruoši, blėt, padaryti, tai va čia galit pasidaryti. Tris valandas, kiek trukdavo podcast, dabar gal dėžį laižyti. Dėžę valgyti galit. Puiki diena išsibandyti romėnišką šalmą. Kas yra romėniškas šalmas? Išsidė bybį ir va tai va. Ne, tai palendi po bybį ir va tai va romėniškas šalmas gaunasi. Kažkaip taip. Ačiū, kad atvarėjai. Justinas. A, jo nebuvo ką veikti. Nebuvo Sinkevičius. Sveiki. Sveiki, Jenki. Nėra ką veikti. Vien... Dar tokiu sąstatu niekada nebuvom. Pirmą kartą? Ne. Vien pas tave spektaklį dabar. A, jo. Naujas spektaklis startavai. Dar trys aktoriai prie šito stalo dar nesėdėjo. Aišku, kad sėdėjo, o man tas Katleris sveiki sugrįžę. Kaip tenais palaukti? Yra buvo ir keturi kelminės. Sveiki atvykę. Ne, bet kad trys. Mes grandai, esam, mes grandai teatro. Mes esam realiai vaidinę vienam spektaklyje. Taip. Visi tik taip. Tai kartu scenai niekas. Bet tik ne tais metais. Jo, taip, ir po manęs uždarė spektaklį. Buvo taip blogai, kad spektaklį tiesiog uždarė. Ne, nebuvo blogai, buvo tiesiog ėjo ir praėjo. Blėt. Jeigu būtų buvo blogai. Čia yra geriausia frazė po sekso išgirsti. Praėjo. Kaip to blogai? Ėjo ir praėjo. Nebuvo blogai, nu. Tai kas būtų buvo blogai, jeigu būtų vidury nutrūkė, va tada būtų. Spektaklio buvo. Pirmo premjeros. Ir seksas ir jo, premjeros, pirmo spektaklio vidury būtų nutrūkė. Pradeda rolką, bet neatsimenu teksto. Jo, aš nebeis man. Yra buvę spektaklių, kur per vidurį nutrūkė, nekuriuose, nekuriuose komedijos teatruose. O kas buvo? Aš esu girdėjęs, kad buvo spektaklis vienas, kur pradėjo jie vaidinti, viską jau tenais vyksta veiksmas, ir išėjo vienas aktorius, ir dar kažkaip tai bandė jie apvaidinti kiti, išėjo jo turėjo būti frazė, tenais, ką čia jūs veikia, frazė buvo, blėt, nahu, pizda, kurą, blėt. Bet aš esu vaidinęs šitam jaučiu spektaklį. Ne, šitam ne. Ne, tai, ne. Bet su tuo pačiu aktoriu gal. Su aktorium, žinoma, kad esi. Tai šitas, ne? Šitas pasakas. Ne, nesvarbu, žodžiu. Bet tai... nerolka. Ne. Bet nerolka. Rolka nėra gatovas išėjęs. Nėra, tikrai. Plyšęs buvo. Ne, buvo toksai. Bet tai dar geriau buvo. Autobus atgal buvo geriau važiuoti. Mano spektaklių highlightas tai buvo, kai aš nusprendžiau Utenoj neužsisakyti kebabą, o Stonkus nusprendė, kad tas kebabas yra būtent tai, ko reikia prieš spektaklį. Ir tada mes sėdime, tipo, Darius ir Girėnas per Atlantą skrido ir sėdime prie šito. Ir turvalo. Jau viskas, jau prieš turvalo sėdime ir užsklanda, tipo, jau to jau atsidarinės, muzika pasileido, blackoutas, tipo, ir aš giržiu, ir aš atsisuku, ir Stonkau sakės tokios. Na. Ir suprantu, kad bus ilga. Į kėdę aš buvau, va taip, įsikibęs ir spaudžiau bezdę. Ir rangėsi, jisai tupinėjo į kažką, tai, ir pato kažkurioje tai vietoj, tiesiog, kur akis tokios, ir tiesiog nušoko ir nubėgo. Ne, neišbėgo aš iš scenos. Tu išbėgai iš scenos. Į vidų išgėrai. Ne. Ar aš išbėgau? Išbėgau iš scenos ir tada, nes mano buvo kažtai tai ilgesnis monologas, nu ir galvoju, ir tipo, ir aš jau sakau tą monologą ir galvoju dabar,
nu gerai, baigsis monologas, į ką aš tada? Nu galvoju, viniosios kažką tai kalbėsi, žinai. Jis ten taip, ir aš išbėgau. Tavo buvo... Aš prisišikau į vidų savo. Dar į klasiką. Pradėti riaukės šimtais. Aš prisišikau, žinai, kur persiverčia viskas, man atrodo. Nes aš... Tavo buvo išėjimas, kaip tik tada mes likome dviese, man atrodo, su... Aistė, su Rasa. Ir tada tu kažkaip... Nu, ten buvo tavo... Pusantros minutės, per kurias tu spėjai nubėgti. Aš susidau, kad tai atrodo, kaip per tą vingiuotą kelią namo, kur moteris, žinai, ant tūzų, sako, blen, kažkaip čia nosis niešti, ir kur neatsisėda. Ta prasme, ten tiesiog, tavęs ir neturėjo būti toje vietoje. Jo. Tavęs ir neturėjo būti. Tavo buvo išėjimas, vat būtent vat tam vat pusantros aš minutės. Aš kaip pisau ir... tą srovę, taip, kur iš karto atsirado, ne per kanalizą, iš karto valymo įrenginiuose atsirado, žinai, visas kontentas. Seni, kur atvalytis nereikia, žinai, kur atvalytis. Pau! Viskas, aš senai, blėt. Propeld. Blėt, Neptūną paleidom. Nu, žodžiu, tai dabar tau mono spektaklį eina? Jo, seks guru turiu. Aš dabar visiems pasakoju, kaip reikia pistis. Ir? Ir jau, jau buvo... Kur pats atsipysiasi? Gavau žinių, kad po vieno spektaklio pora susipyko ir beveik išsiskyrė. Per tave? Kad sužinojo per daug. Ar vienas sakė zaibys spektaklis, kitas sakė ne zaibys spektaklis? Ten yra tokių vietų, kur galima susikompromituoti gana smarkiai. Hmm. Tai bičas... Nu kaip, bičas susikompromitavo taip, kad ten ant jo užpyko, man atrodo. Bet žiauriai gerai eina spektaklis. Labai gerai. Suprato. Mano salės. Visi patenkinti, visi ploja. Žiauriai patinka man jį vaidinti, taip faina. Per visus miestus važiuosi, ne? Nevažiuosime į Jurbarką. Ir į Plungę. Nevažiuosim, vat specialiai. O todėl į Jurbarką? Vat nevažiuosim, negražus kelias iki Jurbarką. Labai gerai. Jis dar. Ne, aš jokau, aišku. Stormas dabar. Kur tik tai? Gražiausias kelias Lietuvoje. Tu jūs dar panemūnę pabandykit vat rudenį dabar, kai lapai raudonuoja. Dar kitas bus links peticija. Niekas neįgit dabar į Jankiavičių spektaklį. Taip, jurbarkiečiai boikotuokime. Taip. Jo. Aš buvau Italijoje. Italijoje, klausyk, tai šiaip labai, kaip čia taip, žinai kaip būna, nuvažiuoju su pakilėta nuotaika. Tu važiavai ten ilsėtis ar važiavai? Vestuvės, linkėjimai, tarp kitko, labai faina hebra visi iš Panevėžė, tokie, žinai. Italijai, kurio sėda, krenta. Visi su Kadlerio kaktom sėdė. Kadlerio bairiai sėdė. Nu labai faina hebra. Visi zaibys, bet pikti. Jaunučiai, na tokie nepikti, bet atsargus jo. Blet, panevežiečiai, turi tą tai ką? Tokį, blet, klaus. Tokie. Nu, žodžiu, pabaig. Tai gražios labai vestuvės, sveikinu jaunuosius linkėjimai tėveliams. Apie tai čia, žinai, nežinau, ar nori, čia pasakosiu vestuvės. Vestuvės, po? O, geras, smagios vestuvės, gerai balevojo hebra. Gražių pamergių buvo? Žinai, panos jaunas, visus jos gražios iš tikrųjų. Ne visus gražios jaunas. Gražios, tu senas jau. Nežinau, man ne. Jos jaunas, man jos senas jis yra. Visos, kurios jaunas. Jos, jos buvo pasipošusios senė. Jo, matai, aš buvau toks. O, dar lygis. Gali su tavim pasifotinti. Gali. Žinai, ko skiriasi... Įsi tave. Žinai, ko skiriasi jaunas nuo seno žmogaus. Ne, dėl to, kad jaunas va taip papaima, o senas va taip. Ir šia pačia. Nu, duok šisiuką. Šisiuką pačiupyti. Žodžiu, ir paskui nuvarėm pabūti dar kitus miestus truputėlį. Ir atsisėdi restikė, taip geresnis kažkoks restikas, kažką bandai užsisakinėti senį. Ir aš užsisakau, ir man sako, spasiba. Eik tu na. Sukutu, galvo, aš tai pasisukau, galvo, gal iš čia žinai, kažką. Pirkom ten jie, va, žinai, lagaminą. Pim, supirkom, ir ta moteris taip pasako, spasiba, norėsit, sako, supildyti gal mokesčių gražinimo kažkokį tai blanką? Aš sako, mes iš Europos Sąjungos esam. A, jo, rimtai, iš kur jūs? Mes iš Lietuvos, galvau, jūs rusai. Žodžiu, aš pasijutau, žinai, su savo marmuzė, taip nuliudau iš tikrųjų, galvoju, blema, kad aš ant tiek matas, kad aš esu rytų europietis ir kažkoks tikriausiai, žinai, kaip būna su rusišku veidu, kelis kartus vis tai restikė buvo ir vieną dieną, ir kitą dieną, taip pat ten atsiskaitėjau. Bet tu esi ruskis. Nu, biški turi šaknų. Nu, sen, biški yra, bet turiu omeny, kad aš kažkodėl tai jaučiuosi, žinai, aš tai jaučiuosi europietis.
Ir aš noriu būt kaip europietis. Plius žmonas pasiemiu. Žmonas palvota pasiemęs esu, žinai. Jo, iš Kirgistano. Iš Kirgistano, bliamo, rūdą. Tokį. No. Ir aš, bliat, žinok, aš seniai, aš taip tą dalyką išgyvenau stipriai. O tu darai ką nors, kad... Oh. Jo, kur sakas reakas. Wait, jo, wait. I'm from. I'm from. I'm Lithuanian. Lithuania. Lithuania. Matyt, ir tada einas ten, žinai, pasakot savo kolegoms, kurie Lithuania, okei. Okay. Tai reikėjo tiesiog sakyti gracias. Jo, gracias. Labai. Ar pasakyti, tipo, žinai, kaip reikėjo tau daryti. Tau reikėjo daryti, kai jinai tau pasakė spasybą, reikėjo sakyti, tipo, kur supisti jų reputaciją dar labiau. Jam reikėjo pasakyti, you fucking nasi. Jūs, ne, reikėjo, I like Meloni, pradėti saliutuoti. Taip. Žinai, nes... Lietuvai. Krim! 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 Italian Brothers! Ai, ne, va, taip ne, geriau taip nereikia, nes Italian Brothers, jie iš tiesų, jie taip pasakytų... No, nes jie fašiukai yra. O, jo, jie visi fašistai. Visi italai yra fašistai. Komunistai ir fašistai. Fašistai, net komunistai. Ir visi italai. Partijozo išsirinko fašistozo labai. Visi italai, Karolina. Karolina, visi. Ne, ne, turi jie tą tokį italiukai tą... Na, žinai, va, bet čia dar neaišku, kaip čia, kur... Nu, labai aš. Ne, jie džiaugiasi, kad dabar išsirinko pirmą, kaip čia, pirmą kartą moteris, ne, prime minister, kaip aš suprantu, bet tas, kur... Labai tokiai, nei, wild cards. Tvirtas reikalas bus, man tada. Wild cards. Žiūrėsim, bet buvau sutikęs rusienzus. Karus, rusie snukiai. Nu, seniai, vat, aš, nu, pirmą kartą patirtis buvo tokia, kad Jeva, sako, varom apsipirti, tipo, į tam mandresnę kažkokią parduotuvę. Bliat, kaip keista, žinai, tonto reikia stovėti eiliai. Arba užsiregistruoti. Kad užsiregistruoti, žvengiu su jie. Nuskaitau QR kodą. Mes buvom dabar, čia sekmadienis, man tada buvo, užsiregistruoti į tipo, kad be eilės galėtum, tai tik antradienį seniai pardė. Gerai, galvoju, nu pizdu, pastovim. Stovim, kas šiandien pardė? Louis Vuitton, tipo, ne Louis Vuitton. Oranžinė ta, Louis Vuitton. Mm. Nu taip, stovi priešais aziečiai, nes gal jie ten apsipirkinėja, nežinau. Nu, aš noriu pasižiūrėti, man buvo smalsu irgi. Davai, varau kartu su Jeva. Stovi mėlėjai, laukia galvoju, tik tai pastovėsiu, užėjsi į vidų, jau tipo viskas. Užėjinam į vidų, dar didesnė eilė. Viduj ten kažkaip, tipo vieną ten ar jie konsultantą gauna ar panašiai, bet paklausė vardo, čia užregistravo, jau stovi mėlėjai, laukiam. Stovi mėlėjai, laukiam, apsižiūrinėjom. Ir aš toksai su Jeva bazarnis, sakau, Jeva, o ką mes šiaip irgi? Nežinau, noriu pažiūrėti, ar yra to, ko aš noriu. O ko tu nori? Nu, aš dar nežinau. Tai seniai, mes stovim, aš žvengiu, žinai, parašiau Instagram'e, sakau, stovim meiliai, pasižiūrėti, nežinom ko, ar yra. O rado? Kažką rado. Kažką ten ne to, ko norėjau, jo, bet rado. Plius minus to, ko, nu, žinai. Nes esmė, kodėl tu nusipirki, aš supratau, kas ten seniai per sektą yra. Esmė tokia, kad šis sektytė tokia, kur tu ateini, pastovi. Nes aš sakau, rankinukų, taigi pridėta odinių, trim aukštais užkrautas, sakau, pilnas turgus, kodėl ten nepirki? Nu, nes reikia pirkti šitą, nes čia ekskluzyvas. Išsiaiškinau, kad rankinukus, kai kurios tu negali šiaip nusipirti, turi ten kaip Porsche'as, taip, ten trys Porsche'as pridėt, tada tik tai kažkokį ten mega rankinuką gauti, ten mergos matais rankinukais matuojasi. Kaip? Turi kaip, žinai, kaip kvartelės. Nu, tipo, levelį turi keltą rankinukų. Aha. Jeigu tu esi, tipo, I'm from London, work from very... Pirma perki Turkijoje. Jo, pirma perki Turkijoje. Tik Turkijoje ir perki, nes for, if you have 10,000, it's no problem, if you want to buy, you don't have for it. Okay. But why I cannot buy here? Because in Italy it's we cannot... It's stupid! I work, I came from holiday. Ma'am, please relax. For holiday. Ma'am, please relax. What? You can buy this small. I don't want this. I don't want this small. I want this bag. Big. Let Egi, galiu tu ją pasakyti. Parodik pinigus, Egi. Gerai, tai kaip veikia? Veikia, pavyzdžiui, kaip Porsche GT3, ten, tarkim, tu negali karjeros pirkti. Kaip Porsche?
Ai, kaip Porsche. Jo, jo, jo. Ne, nu, visi žino, arba ne. Ferrari. Nu, taip, tu negali žinoti. Ai, kaip Ferrari, jo, jo. Louis Vuitton, kaip, nu, kaip čia dar, kaip visi Lidl. Paprašiau, kaip Ferrari. Tu kalbėk Lidlo terminai. Jo. Nėra Lidlo šitą sistemą. Ne, yra. Perkė su Lidl. Nieko nėra. Gauni spurgą už centą. Esmė tokia, kad kaip suprantu, yra kažkokia tai rankinukų kažkokia kvota. Ir, pavyzdžiui, būna rankinukai, kurie nepasiekė net parduotuvės. Reiškia, kad jeigu tu turi savo asmeninį asistentą, per kurį tu apsipirkinėjai visą laiką toj parduotuviai, jis tau pasako, kad atkeliauja pas mus Hermes toks ir toks rankinukas. Let Porsche, ar imsi? Porsche, ir, Ferrari. Ir jis tu kalbėk kaip koksas. Jisai nepasiekė net yra rankinukas. Kažkuris, tai, tipo, kuris atkeliauja šiknoj, baryga, kuris ir nepasiekė geras. Baryga. Yra baryga. Ir nepasiekė baryga. Kalbam lietuvių. O tipo, tik tai pasiekė. Anfa, seniai. Yra baryga, kuris patavinė anfa. Gerą, tikrą, geltoną, šlapę, lietuvišką gaidį. Taip. Ir, vat, nori pirkti. Bet ne, net, gal turi bavkių, bet ne visiems parduodais. Jis, na, tavim nepasitikė. Taip. Baryga tas. Taip, taip va, dabar jau kalbat, jo. Kaip aš suprantu. Baryga savo broliai duoda mažesnį kiekį ir iš pradžių ne, ne amfos, o ratų. Nusipirki ratą, išeini diskotek, mentų neatsivedi, antrą kartą ratą nusipirka, jau du ratus, draugelių nupirkai. O iš kur tu čia sugalvojai? Ne, aš pritaikiau pagal tas. Pagal sugalvojai. No. Tada jis jau su taim gal ir susitinka, jau sako, tu ką imsi amfos, imsiu, nu, tai va. Čia mes kalbam apie kovos su narkotikais, tabako ir alkoholio kontrolės skyrius sėdėti. Taip. A, jo? Jo. Tai va. Ne, bet nu... Reikia kažkaip pasiekti plačią. Kaip pasodins jūs ant skaitliukų ir paskui tiesiog jums pasinaudoti. Po to sugriaus jūsų gyvenimas. Vaikai, jūsų gyvenimas. Nu, žodžiu. Atojom, išsiaiškinom, nesmė. Pirkom ar nepirkom, jokio skirtumo. Ateina berniukas, kuris tipo labai mielas ten ir žinai seniai. Ir pas mus Lietuvoje, kaip aš pripratęs esu, jeigu kažko paprašai, dažniausiai būna, sako, ten galima pažiūrėti šitą striukę. Ir ten būna, tai žinai, prisektas, kaip pasakyt, elektroninis tas. Taip, taip, taip. Ir prie, gyr, ir prie gyrios. Kanalizacija. Ir stovi žiūrint tave, kaip tu pasimatuosi. Senis, tai aišku, galima šnipist, atsigė nuo viso to. Aš stovi, blėt, aš jau sakau, jisai atsigė ir prisigė. Sako, jis atsigė. O, blėt, galvoju. Žinai, nu, tipo, man kaip rytų europiečiui. Ruseliui. Ruseliui, teoriškai. Manim pasitikė. Kaip su žmogum elgiasi. Jo, visada. Senė, aš dabar ten visada apsipirkinėsiu. Mm. Eiliai palauks. Man ten reikia, nereikia, aš jau prisipirkau irgi. Tiesiog iš mandagumo, senė, pirkau. Prisiekiu, pirkau iš mandagumo. Prisimogu, nesako. O jums kažko reikės? Nelabai sakau. Mes turim labai gražių skarų. Norit? Yeah. Nu, parodžiu. Šimtai jau, kur va, gera. Kiek kainuoja? Parodė. Žinai, kur... yeah. Ir toksai, ant to momento, žinai, mane jau jaučiu kokteilį atleidinėję, nes aš variau po trijų kokteilių. Jo, po trijų kokteilių. Blet, paskui išsiaiškinau, kad ir čia mane Jėva, ta, gražiai pasakysiu, ir Jėva prigavo. Nes jinai nuvarė mane pagirdit, pasirodo čia sena mergų sistema, senė. Kad nuvaro, šauno 3-4 kokteilius, gerk, tipo, o dabar į parduotuvę. Ir aš toks visas linksmas toj parduotuviai. Seniai, o ten šampaniuką turėtų daug? Jo, ir aš sėdžiu, šažam, sako, tai maybe you would like some champagne or coffee. Yes. Yes, sakau, Jėva, kadangi negeria, tai ir jos taurė man yes, tipo, aš nice. Tada... Į vėl tada, what kind of shoes are, žinai, pradedi klausinėti. Bet pažvengiam, pavadžioju būtą pardę ir užeinam, aišku, seniai, kažkoks vipas sėdi. Išsivėpia du ruskeliai, kažkokios mergos laksto ir jisai, va tai va, net, eta nekrasyva, ne, nu toks žiūrėk, kur žiūri, kažkas išsivėpia, net, eta nekrasyva, eta kak stara baba tu vyglidiš, eta, nu žinai, tu kaip čia sena boba, ja, ja. Šita ne, va šita dėkis, maudimuką dabar užsidėk, dabar ta. Dabar šitą. O iš pažiūros žmona ar, ar draugė? Nežinau, ten seniai, jie dviesa buvo ir buvo nemažai mergų ten kažkokių, tai ten, žinai, gal draugė, žmonos, sesės, ten aš nežinau, kas ten buvo. Mm. Nesigilinau stipriai, bet gal mama. Pusės yra taip. Gal puskės. Gal po. Bet šopinu. Ir galvoju, niekur nebuvau sutikęs, niekur Italijoje, tipo, kur mes važiavom mažesnis. Bet faini žmonės, nublemi nesakyk, vis tiek yra Rolandai didelė šalis. Nu, žinai, aš to pasakysiu taip, išlaiko parduotuvę. Tai jau iš mandagumo gal skaryte kažką pirkau. O jie va, jie parduotų aukštas dėl jūsų. Čia visos tos Europos šituoj.
Va būtų, būtų užsukę dujas tame parduotuvėje, būtum kukavęs. Gerai, kad Italijai šildymo nereikia, nes ten dar, ne, dar neatšalo nuo vasaros. Sani, bet aš taip neįsidėjau, man atrodo, jokiausi, ant tiek netaupo elektros, kad pas jos bažnyčia, žinia, kaip yra žvakės statomas, seniai statai žvakutė ir lemputė tiesiog užsidega. Už eurą, ne? Nu, taip, auko kiek nori. Tai nesusi interaktinai su tais... Ne, ne, žinai, kaip buvo, nu, toks juodas debesys, to, nu, purti tik tai šiurpas, galvoju, nenoriu šiandien konfliktintis, nes be to jų daugiau. Bet žinai, kad jeigu būtum su konfliktinės, tai tada nereikėtų tos karos pirkti. Jo, būtum išsisukęs. Jo, bet gal tada ir Jėva būtų nieko nenusipirkus, kas tai jau... dar geriau. Jau, dar geriau. Jau negerai. Ne, ne. Čia vieni pliusai. Ne, ne. Kelionė nepavykus yra. Farfetch'o galėjai išsisukyti. Jeigu, matai, reikia pasižiūrėti, pasimatuoti, ar tinka. Zaibys, zaibys kelionė. Highlight'as kelionė. Fainai buvo jau čia. Ne, ne esmė, vat sakau, kai... Buvot vienuogynę, mačiau. Ai. Buvot vienuogynę. Papasakok apie vienuogyną. Taip. Kaip ten... Ar, ar italai pradeda prancūzėti iš, mano, iš tavo pasakos? Ne, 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 žinau. Nes aš kokią turėjau po prancūzijos, turėjau italijos experience, tai man italai tokie piktesni, nu tokie biški susiraukę irgi, bet jie, jeigu jau prieina, tai jau šnekas su tavim kaip su žmogum. Pajokauja kažką, atsako, paduoda, paglosto, pakikena ten, aliuką atidaro, pažvengia, kad ne alkoholinį geri, kažką tokio. Fainai. O, o čia... Fainai, žinok, jie tarp kitko, žinai, kas buvo bairis, dabar susitikom paskutinę dieną, jau prieš važiuojant mergaitį pribėgo, jinai studijuoja, netleiskai, jeigu aš super neteisingai, arba architektūrą, arba dizainą, vieną iš tų dviejų dalykų. Bebeik. Florencijoje tipo, ir sako, nori atsidaryti sąskaitą, nori atsidaryti, reiškia, ten, tipo, jo, business account, dar kažkokį tai dalyką. Ir sako, visiškai relėti nuo mantui, sako, perduok jam linkėjimus, dėl to, kad, sako, čia biurokratai elgiasi baisiausiai, sako, su europiečiais, it's impossible. Mm-hmm. Nes aš norėjau invoice'ą įsirašyti, žinai, nu, vis tiek rankinukas mano darbo apranga. Taip, taip, aišku. Filmavimui labai reikia. Labai kiečiams. Nes, ten, dekoracija. Safu. Dekoracija. Tai it's impossible, it's impossible, viską impossible, sen lagamina per impossible, impossible, tai aš suprantu, tą merginą irgi yra reikalų, tai perdavė labai linkėjimus, tai perdavė, aš kaip suprantu, žinai, kaip susidursi, aš, kaip mes varėm tos labiau turistinius momentėlius, manau, tie italai nėra mega ten gal kažkiek gilus, dėl to, kad mergina specialiai parinkta yra vyno degustacijai ten turistams, žinai. Nu, tai jinai taip labai kantriai, miela tokia studenčiokė, irgi kažką pasakoja, su bazarinu, taip, žinai, tai pasakoja, kad ten... Bet žinai, kaip supranti, tu matai didelius rūmus ir ten pasakoja, va čia yra 1500 tipo hektarų žemės, čia pas mus yra ten, žinai, 900 hektarų skirta medžiokliai, ten tam ir pan tam. O, kai, o kieno čia namas, kažkur turi? Ai, tai čia buvo anksčiau ūkio ministras, ach, tu galvoji, žinai, ir tu visą laiką galvoji, nu negali žmogus be valdžios turėti va tokių va, tipo, va tokių pastatų, nes ten aš kaip supratau... Palo, ūkio ministras Italijos ar Rusijos? Nes vietinis. Ir vietinis. Nes, yra, nes ten labai daug ne, yra tų vilų. Aplinkomo ežerą labiau gal tie. Ne, tai visoje Italijoje. Irgi. Jiems labai vinogynai yra tipo, labai einamas reikalas. Jo, jo, jo. Ten skaičiau faktą, kad indai... Kitino dalykas. Aha. Indai turi daugiau nekilnojimo turto Britanijoje negu patys Britai. Indusai, pagal statistiką. Aha. Geras. Čia dėl tai, to, kad šnekam apie indus, nes italus panašus. Ne, tiesiog galvoju, kad žinai, kad italai, šitą rusai gal irgi bando supirkinėti dabar visą. Ne, manau, kad rusai jans. Bando išsiparduoti arba bando nesirodyti, persirašyti, kad jų netiminėtų viso to. Manau. Gražus tie rūmai? Rūmai gražus, šiaip įdomu istorija, žinai, aš kažkodėl pagalvoju, mes, pavyzdžiui, kai gyvenam, vis nauji, nori naujo namo, naujo, naujos chatos, tipo naujo, ten, nežinau, automobilio, ten naujų namų, visur kažkur išsikraustyti, bėg tolin. Man kas gražu buvo, vat, prie ko vedžiau, tą istoriją jų, kad vien tame name, žinai, yra pragyvenę apie 20 kartų žmonių, žinai, tai nuo 1400-1500 metų, reiškia, virš 20 kartų yra pragyvenę tose rūmose, rūpinėsi vinogynais ir iki šiol gyvena, taip, ten tos jau grinos sesės, viena Florencijoje gyvena kita čia, taip, pasidalinusios, augina vaikus, leidžia čia vasaras. Aišku, faini ten rūmai ir teniso kortai ir baseiniukas, bet esmė tokia, kad jie nekeičia savo namų. Nu, tai gerai, tai palauk, tai jeigu, pavyzdžiui... tu, jeigu tu gyveni rūmose, tai jau yra lubos, viskas, nu kur tu? Ne, bet tu, jie
didesnių rūbų, didesnių rūbų jau, didesnių rūmų jau tiesiog nebeįmanoma. Bet jeigu tu gyveni tipo Fabijoniškėse dviejų kambarių būtė, nu, tada tu nori 20 kambarių. Kartu gyvena Lietuvoje Fabijoniškėse. Bet tada tik tu nori. Šiaip, Jauni, ble, tarp kitko, trečia karta gyvena, kur mes gyvenam Naujininkose, 20 kvadratinių metrų butelis, kur mes su šeimino gyvenom, tai ten vat yra trečios kartos. Tai kas dar zaibys, kad gyvena po tris kartas vienu metu iš karto. Tai, jo, tai mes buvom irgi vienoje vietoje ieškoti ten kakučių tokių, tai pasakau, kad ketvirta karta gyvena. Labai gražiai. Močiutė gamina valgyt. Penkis kartus kurva jau viduramžiai žiūrėk. Sako, kaip jūs pasiskirstę? Sako, mes gyvenam on the top floor, mama tipo on the second floor, čia pirmas tipo yra turistam. Žinai. The grand mama die, I go instead of grandmother. I go down. And now I'm a grandmother. And my children, and I soon will die. My children go again. My bambino go where I go. And then grandmother, sí. I grandmother sí. die, my, sí. my children sí. is grandmother. But I have a stupid cousin who dig the pool and the pool is not working. So now we have a humidity in the house. But my husband now is making a wine, very good wine. You should taste. Look at his nose. It's a blue nose guy. Because he's making a blue wine. You know what is blue? It's a very good common here in Catania beer. Wine. Lorraine. Wine, it's a, you should try. You know, like this, you know, drink. Why wild? Yeah, toks italo su prancūzu čia dabar. Now we jau daug drink. Nu, žodžiu, nemokam. Bet... Tai va tas aфиgenai, man žinai, taip, kur jie gyvena kažkokį kaime tenai. Bet sen, žiūrėk, jie turi rūmus, jie turi rūmus, jų rūmuose nebūna. I have a flat in a room and I'm in my residence, in my apartment. Florence is no for me, no. It's But I have a palace there. Small palace with 1,500 anchors. Yeah, and we spent time during the holiday, during the Mussolini. Antik, we play there. Nu, it's a good. Man visą laiką yra įspūdinga, nu, vat, žinai, mes turime kažkokį tai įsivaizdavimą, kas yra turtingas žmogus. Pavyzdžiui, mano vaikystės, nes, pavyzdžiui, buvo kaimynas, kuris turtingas, kuris turėjo Sony Maga, žinai. Ten, arba Kelloksų. Taip, arba po to tenais jau išsikraustė, tipo pasistatė namą, 300 kvadratų. Ten po to kažkas, nu, ten vat kažkoksai, tai vat toks, mes taip turime. Ir tada, kai tu galvoji apie, Italijos, būtent tos mastus, kai tenais yra Medici, žinai, tipo, pavyzdžiui, šeimyna, tenais ar kokie nors, tenais, vat ten, kur kunigaikščiai, Ten yra neįsivaizduojami. Šitą istoriją irgi įdomi, nes išmirė 2/3 Florencijos ir jie tipo, teoriškai buvo vieninteliai lygiai išgyvenę, dėl to kėlė tą miestą, žinai, vieni gudresnė prisikviesdami dar daugiau žmonių ir kaimiečių, jie užkėlė tą miestą savo rankomis. Tai šiaip krūtai yra, bet žinai, po juodojo marto tas pas, kas dabar būtų čia Lietuvoje viskas, tarkim, išmirė ir tu, žinai, periminiai tiesiog, kadangi nebėra to šeimos, tu pasiėmė į jų verslą, tenai pastatai žmonės. Tarp... Eiktų tas maras, tai žinok, kaip sezoninis maras, gripas bus. 4 metai ir viskas. Maras vienam va, nuosis pavarvėjo. Va, viskas jau maras. Jau maras, jau visi, oi, bėga maras. O mano brolis Omaras. O aš sakau, čia va, būtų išmirę visi, pamatytum, čia meskinai būtų visą Vilnių supirkę. Taip, jau būtų visur da Antonijo. Ne, nu, pažiūrėk. Čili da Antonijo. Užupė pizzerijono. Konsulatai. Čia irgi. Kur tie žmonės, kur tie lavonai? Kur? Kur? No, kur ten tie? Šeima italų visą Vilnių būtų. Kur ten tie, kur ten tau tas maras? Parodyk, tai kur tie lavonai? Parodyk, kur tie lavonai? Nu, pavusias rankas. Koks tas maras? Eik, tu tas maras yra, va čia prisigalvojo maras. Maras yra galvoj. Maras, va. Svarbiausia, kad tik tai tau maras neteit. Maras, karas, va, prisigalvoja. Televizorius rodo. O iš kur tas maras? Žiūrėk televizorių. Tik tai negėjai atnešė tą marą tau. Atšilimas. Dabar atšilimas. Šalčiausias rugsėjais per 25 metus. Va tau atšilimas. Va tau vybį į akį. Va tau. Va tau. Visi tik tai susibadė, jau šalta. Jo. Jo, pažiūrėk, atėjo ruduo ir ką, grįžo kažkur COVID-as, nieko, nėra, nes buvo melas, norėjo užsidaryti. Nu, man labai... Pažiūrėk, kam užsidaryti norėjo, kad visi būtų namie, nespėjo tik elektros kainas. Taip, išmeskino, užsisakytų maistą į namus, taip. Į ką jie kiltų, o mes lietuviai...
Kol aš visi namie sėdėjo. Florencijos variantas, grinai. Čia grinai yra. Čia grinai. Vadinamoji rytų Florencija. Korupcijos, taip. Taip, man žinot, kas dar dabar nuostabu yra, prisiminiau istoriją Rolando, kad man gaila, kad Rolando visi vadino rusų. Kai jisai žmogus padarė viską, kad būtų kaip ne rusas. Ir semaką išsinuomojo nuo pavino ir Liui Vitoną. Ir restoranus tas, kurėjo ne rusai eina. Viską padarė žmogus. Pas mane net padavėjai rusiškai mokai. Iš kur jie moka rusiškai? Su telneškė. Sen tau reikėjo Lietuvos vėliavėlę. Aš imu kažkokį kokteilį. Sakau, man can I have vodka. Can I have vodka? White Russian. Tai sako da. Moscow Mule. Kodėl jis man sako da? White Russian. Aš sakau white Russian and for my wife vodka. Vodka. Pure vodka. Pure vodka on the rocks. We are from USA. No. We are from Lithuania and we were occupied for 50 years. Jo. Vodka on the lot. Taip. Aš nekėt ką nors apie politiką. Ne, su nieko, žinok. Su nieko, ne? Kažkaip nesivėlėm, žinok, su kitais žmonėm labai stipriai bendrauti. Vienoje vietoje aš tam buvau biškį įsivėlęs ir buvom į pizdą. Kol negavai pizdą. Ne, pizdos kepimo kursus buvom nuėję. No. Sužinot, norėjom, kaip darosi tikrai itališką pizdą. Dabar manęs neapipysi. Va taip. Neapipysi. Supratai, žinau, kokią miltą reikia dėti, kokią reikia spalvą, kokią daryti, kiek laikyti, kokią pomidoruką uždėti. Tai žinau tik tai tiek, kad tas čiuvas, su kuriuo aš dariau pizzą, mėgsta lemončėlą, nes mes su jo paskui... Pripys. Ne, žinai, jis toksai labai manieringas, tvarkingas, su vertėju buvo, vertėjas viską, žinai, verčia, ten tai vis gražiai manieringai paska. Ir sakau, aš vakare čia ateisiu, pažvengiam kažką, kad taip, galėsiu pizzą skepti. Jo, atvaryku. Mes turėjom rezervaciją tam restike vakare, atėjom kažką tai užkasti. Ir jie va, ne vartu alkoholio, tai aš toksai, žinai kur, taip, varau, sakau, iki tūlo, tik pas tą. Levončėlas gal išgiriam? Bet tam matabork, sako, tai kažkaip, jis kadangi suvertėjo, taip, prieš tai bazarino, sako, you know, crazy hands. Don't worry. Vėl prie stalo toks ramus. Nu ir su juo ten palengva vieną kitą trašį taurelį. Kažkaip, nu, tai vat vienintelis dalykas, kai jis buvo įsivėlęs su kažkuo, tai bet ir tai taip, nepiktybiškai. Jokių interakcijų apie nieką, apie politiką ypatingai, nes kažkaip buvo tokių momentų gražių, nes, žinai, pavyzdžiui, kolos buteliukai buvo su Ukrainos vėliavom. Tai tokių vat fainų dalykų yra, žinai, bet labiau mieste, tarkim, kažkur tai, arba ten kaimukose, tai iš vis štiliukas, bet ir rusų kalbių vieną kartą, sakau, tik tai buvo sustikęs, tai... Louis Vuitton parduotuvė. Ką aš ten dariau, nesupant? Aš tai Italijai mačiau, pietų Italijai mačiau Ukrainos vėliavų ant namų pakabintų ir žymiai daugiau negu. Kuo šiauriau, tuo mažiau kažkaip. Kuo piečiau, tuo daugiau. Nežinau, kodėl čia taip. Bet aš tai suprantu, kad viskas, blėd, aš toks perlipau tą 35 metį, man dabar viskas tik politikai yra įdomu. Tik apie politiką šnekėt su žmonėm ir ginčytis. Arba varyt į vieną pusę, arba, ta prasme, visada yra zaibys. Ne, politika yra diskusija, žinai. Zaibys. Jo. Į vienus vartus kitam spardyti, zaibys. Taip. Viens prieš kitą, loždys. Fainiai. Kai tau spardo į vartus, nelabai zaibys. Nėra kaip paspardyt. Nu, supranti, nu toks... Nu, ką, jeigu loši, tai jau labai bebūtų. Jeigu jau šneki, tai jeigu ten pradeda tik tau spardyt į vartus, tai nežaidys su tokiu. Ir kažkaip, nu visą laiką dabar norisi. Tik tą šnekėti. Ir taip įdomu, žinai, galvoju... Stipriai įsigilinę? Ne tai, kad stipriai įsigilinęs, aš nežinau, ką su jais daugiau šnekėti būtų Italijai, žinai. Aš tikrai būčiau kažką apie Meloni tą paklausęs, apie tą fašistavimą, kaip jie reaguoja į tas visus dalykus, nes, nu, reaguoja, man atrodo, jie gerai, nes išsirinko ultra-right. Tai turėsim, man atrodo, greičiau. Ir laimėjo bangelę per Europą eina, tai kaip ir viskas tvarkoja. No. Tai ir mes palauktų išsirinksim ką nors. Jo. Kai norėčiau, kad vėl komunistų partija grįžtų. No. Yeah. Grįž. Svarbu nenuleisti rankų, svarbu, kad nesusodintų visų mūsų tų, žinai, žmonių, kurie važiuoja į Baltarusiją. Kaip vada, kad pasadino. Nes dabar išsirinksime regionų partiją, vadą ištrauksime iš kalėjimo ir bus taip, parka. Pas mus, nes man atsakykit, kur yra didesnė žiniasklaidos laisvė, Rusijoje ir Lietuvoje. Tai aišku Rusijoje. Aišku Rusijoje, ką nori tą kalbį.
O Lietuvoje, seniai, Landsbergis tik tai viską valdo, pats sau darosi reklamą, kad paskui galėtų į Europarlamentą išvažiuoti. O vat man kažkaip tai pasidarė jau, ne, vat politika. Ne? Bet jau nebesidomi jau visiškai. Ne, aš geriau. Užsienį, ne? Aš mėgstu tada jau apie ką nors, jau geriau. Apie karą. Apie cepelinus. Tai gerai. Tai tada mes nebešnekam, padarom trumpą pertraukėlę, grįšim, pašnekėsim vis tiek apie didžiausią dalyką šiandien socialiniame tinkle Twitter. Kad spalio 9 Osle turėsiu jau stand-upą. Hey, taip. Ir osliečiai didžiausias stand-upas Lietuvoje atvažiuoja į Oslą. Ir apie Elaną Maską ir tada... Ne, nešnekėsim apie... A, Elaną Maską? Jo, reikia tam... Iloną. Iloną Maską, apšnekėsim Ginsės. Iloną Maską skamba kaip ta fiška, kur, tipo, kur su Prigožinu tenais. Ne, ne Prigožinu, nu žodžiu. Skamba kaip prostitutės vardas. Iloną Maską. Iloną Maską. Taip. Tai padarom pertrauką. Trumpą pertraukėlę darom tam, kad papasakotumėm jums apie mūsų rėmėjo fantazijos.lt įsteigtą dovaną šiandieną mums abiems su Rolandu pasidalinti, tai yra advento kalendorius. Mes bandysim viską viens ant kito šį vakarą. Tai mes turim taip, 4 aksesuarus, 5 intimius kosmetinius dalykėlius, 2 BDSM aksesuarus, sekso žaislų. 12 sekso žaislų ir WeWipe porų vibratorius. Aš turiu šitą, man atrodo... kalendorių. Esmė yra tokia labai paprasta. Čia yra advento kalendorius, Hebra. Tai, kas svarsto jau apie kalėdinį laikotarpį ir gruodžio mėnesį nenori pasiduoti šitam prastam orui, o nori mėgautis. Arba nori pasiduoti šitam prastam orui ir leisti laiką ten, kur yra šilta, gera ir sausa. Ir sausa, bet su galimybė būti šlapia. Žiūrėkit, nebūtina kasdien po vieną. Aš žinau, yra buvę žmonių, kurie nusiperka kalendorių ir per 24 valandas viską išbando. Į valandą po vieną dalyką, va taip va jis atrodo, atsidaro, čia yra viskas sunumeruota čia skaičiukais ir traukiat nuo vieno arba kaip norit ir yra viskas. Aš žinau vieną žmogų, kuris atsidarė kalendorių, išsibarstė kaip skitulsus viską ir dė, zaibysta, dabar šitą papandau. Geras dabar plugina. Irgi žinau tokį žmogų. Pažįsti, ne? Pažįstu. Geras. Tai labai fainas dalykas iš tikrųjų paįvairinti savo seksualinį gyvenimą. Šiaip linksmai ir gerai dovanai, bendradarbiam, kolegom, savo antrajai pusiai. Bosui, mamai, tėčiui, tevams, nesvarbu, kam norite, tam dovanokite. Tikrai kiekvieną nudžiugins, privers iš jų rausti, o galbūt kaip tik atvers jūsų kelius santykiams. Taip. Ir plus, jeigu, žinot, kai jūs esate planavę gruodžio mėnesio kažkas tai dovanas, tai visada galite vasario mėnesio valentinkį atidėti. Dėžė yra tokia pakankamai neutrali. Tai žodžiu, vardinam, yra ir vibrikų gražių prezikų, pavyzdžiui, yra šitas antrankiai. Vulveratorius, tas kur. Šitas yra. Traukė. Mažesnis kamštis, didesnis kamštis, analizinis kamštis, antrankiai. Klizmutė, antrankiai įvairiausių lubrikantai. Lubrikų gėlių ir veivų, poroms šitas, analinis kamštukas ir kas Klizmutė. Dar. Klizmutė, nu žodžiu, visko yra. Klizmutė, išsiplauni viską ir... Klepa! Ir, žodžiu, atitinka visus Manto Stonko švaros standartus ir visus Rolando Mackevičiaus iškreipimo limitus. Tai va, ir atitinka visus Manto Katlerio linksmumus. Kurios suteikia šitie žaidimai. Du nykščius į užpakalį tikrai gausit. Fantazijos.lt, nenustokite žaisti. Ačiū Jums už Jūsų prisidėjimą ir už tai, kad šitas podcastas pradėjo gyvuoti, įsivažiuoti ir važiuoja iki pačios dienos. Tai va, priminsiu, tik tai dėžutės yra limituotas, jų tikrai nebus daug, tai nusipirkit geriau dabar, kad paskui nereikėtų verkti. Tai va. Mes toliau filmuojame savo podcastą. Podcast. Tinklalaidė vėl tie patys, kuriame šiandien aptarsime Elono Masko išsišokimą socialinio tinklo Twitter erdvėje. Pasirodo, jisai šovė tokią žinutę. Pasirodo, tas dalbajobas turi, šiandien skaičiau Lino Kojalos pasisakymą, Nobelio lygą. Tai yra genijai, kurie savo smegenų pagalbą padaro tokius išradimus pasaulyje, kurie nusipelno žmonijai. Kaip, pavyzdžiui, paleidžia robotą kažkokią dabar naują, paleido Tesla, mačiau. Jo, bet jie dažnai sufeilina kažkokiose
kitose sritise su neadekvačiais pasisakymais arba su savo požiūriu į tam tikrus dalykus. Kur tai ne robotai esmė, o žmonių gyvybės jo. Ir sveikas protas. Jo, tai Elka vakar vakare Twitteriuke, aišku, savo guilty pleasure, susimygdęs vaikus. Einu žiūriu, vienas, kitas, Maska. Retvytai? Dagina, retvytina, raustina ten jį ir panašiai. Tai nežinau, matėt ar nematėt, Elonas Maskas pasiūlė taikos sutartį. Neužmėsit vytą? Šildaisi? Nesimato. Užmėtė, čia dabar Katleris va. Tai gražu balandis. Tai jisai pasiūlė taikos planą Ukrainai, kad reikia atiduoti Krymą. Rusijai ir tada reikėtų tapti neutraliai ir, žodžiu, nusileisti. Jebanulsa, ką aš. Jo. Trumpai aš pasakysiu taip. Tai ir padarė balsavimą. Aišku, balsavimas tenais originalusis, kai tik tai pasirodė tweetas, buvo ar pritarėt, ar nepritarėt, tai kad nepritarė buvo ten 9%, 10%, kad pritarė, bet po to, aišku, pasimatė tie, kas blogiečiai, žinai, arba šiaip mėgsta trolinti, nu ir šiaip. Žmonės, kurie mėgsta zavarūkas visokias. Ir dabar jau yra 40 prieš 60. Įsivėlė kažkas. Įsivėlė, jo. Rusų hakeriai? Nu jo, manau, ir amerikonų nėra protingų žmonių daug. Ir šiaip yra vesteroidai irgi tokie linkę neadekvačiai vertinti visą situaciją. Bet man kas labiausiai patiko, tai Mr. President Gitanas Nausėda, kurio jaučiasi, kad kadencijai pabaiga, ne? Pasikeitė savo šitą. Seni, bet jo tweetas. Kūrybinė komanda gal aš žinau. 106 tūkstančiai laikų Twitter'yje, čia yra pizda, 13 repostų, 2672 komentarai. Šerų 13,8. Jis parašė, Dear Elon Musk, when someone tries to steal the wheels of your Tesla, it doesn't make them legal owner of the car or the wheels, even though they claim both voted in favor of it, just saying. Tai, lietuviškai trumpai. Pasakė, kad jeigu kažkas nusuka ratus nuo Teslas, tai dar nereiškia, kad tampa Teslas savininkai, nors ratai už tai ir nubalsavo. Aš nežinau, kaip Gitanas sugalvojo šitą. Manau, kad tikrai ne pats sugalvojo, bet sveikinu su to, su komanda nauja. Aš sakau, kad pagal braižą Kisliako čia yra bairis. Aš sakau, kad Kisliakas ar bairidas Jankus parašė. Kisliakas nebetrašo, tai gali būti, žinai, toksai, kur jau. Manau. Jis perėjo kitą level dabar. Manau. Ai, man iš viso, Nausėda kažkaip tai, man viskas tvarkojasi Nausėda. Aš neturiu Nausėda problemų. Kaip elektrorozetai. Nu, man... Žinai, kad yra, tik nematai. Po to, kai nupiso mano dvirką, aš jau jo nebegerbiu. Lėt, vien. Mes esam su Nausėda faktiškai kaimynai, gyvenam toj pačioj seniūnijoje. Ir kai man pavogė dviratį, kitą dieną jis važiavo su tokiu pačiu dviračiu. Per Belmontą. Perdažytų. Iš Belmonto parvarė. Čia kažkaip, ką žinau, atvežė prie namų. Padėjo. Apsauginiai padėjo. Tai gitanulse. Tai buvo geras vienas labai Twitteris, irgi mačiau kažkas inscenizavo, kaip turėjo viskas atrodyt, kad Gitanas rašo, blema, žiek, aš padariau, koks Gitano žmonos vardas yra? Nežinau tikrai. Žmonienė. Žmonienė, pirmoji ledė. Tai rašo tokia kaip, aš turėjau 10 tūkstančių laikų, 20 tūkstančių laikų, Diana, 30 tūkstančių laikų. Ir Diana sako, Gitanai, prašau, ne, 40, Gitanai, ne. Ir Gitanas iškėlės rankas sako, aš padariau Gitano solo. Įpisau savo Gitano solo. Tai krūtas šiaip labai geras. Labai. Pirmą kartą, nes man labai keista būdavo stebėti Nausėdą, kai jisai nuvažiuoja kokias jungtinių tautų asamblėją ir ten sako kalbas, tai ten Makronas pasakė istorinę kalbą, dar kažkas pasakė istorinę kalbą ir gitaras. Pasisakė ir gitanas. We are... supporting Ukraine and Russia is an enemy. Ir kažkaip, nu, taip susineveliuodavo su visko. Dabar pyst. Seni. Proud. Man labai keista, kad jisai neparašė jo, kad Elonai susikaupk, pažiūrėk truputėlį į kryžių. Ir sukurk gerovės pasaulį. Susikaupk, pergalvok savo mintis, žiūrėdamas į vytį.
Jo. Jis tau padės atsakyti į visus, tavo klausimus. Nuvyti visas nereikalingas mintis. Jo, man tai, pavyzdžiui, kažkaip tai... Atsargiai. Šitoj vietoj, man atrodo, kad pas mus dėl to, kad gyvename visi socialinės medijos burbule, mes esame pripratę, kad... Nu, mes dabar visų nuomonė yra labai svarbi. Čiuvakas stato mašinas, čiuvakas stato tipo robotus, jisai leidžia į, ir jisai yra fantastiškas genijus, taip, 100%. Taip. Bet jeigu mes kalbame apie nu, makropolitiką, aš nežinau, ar nu, mes iškėlėme jo nuomonę dabar, tipo, kur štai jisai pasisakė apie šį... Ir... Žinai, kas buvo? Jo, tokių 3 milijonai yra, iš tikrųjų, žinai, tokių pasisakinėtojų apie kažką. Bet žinai, kaip... taip pat apie krepšinį galėtų pasisakyti. Nebuvo, nebūtų buvo, jaučiu tokio žiotažo, jeigu jisai nuo pat pradžių nebūtų siuntęs Starlinko į taip. Ukrainą, tam, kad ukrainiečiai turėtų internetą. Ir dabar buvo toks 108 laipsnių, tu prasme, taip, apsisuko. Ir mes tiesiog turėtume, ką mes turėtumėm daryti, tai sakyti, taip, Ilona, labai puikiai pašnekėjot, ačiū, viso gero, labai malonu. Tai, va čia va yra tas reikalas. Jo, labai, mes kažkaip tai nustojame sakyti, ačiū už nuomonę. Ir, tipo, taip, puiku. Ir, bet mes visi išprotėjame dėl visokių dalykų. O iš tiesų, tai čia yra tiesiog žmogus pasakė savo nuomonę. Šūdą pasakė kažkokį. Pasakė šūdą ir, okei, jūsų, mes apsvarstėme jūsų nuomonę ir ačiū jums labai už ją. Taip. Viskas. Mm. Labai gerai. Jis turėtų, kaip aš būt pripratęs, kai nesąmonės kažkas pasako, ir man sako, taip, Rolandžiuk, taip. Bet, žinai, jisai pabukramiai. Sukėlė didelį šūdų uraganą dabar, nes Zelenskiai... Šūdaganą? Šūdaganą. Ne, nu... Zelenskiai visi pasaulio komikai, visokie politikai jį labai spardo. Jėda. Iš tikrųjų, tweet. Nu ir gerai, ir paspardys jį. Jo. Matai, nes jiem jautru, aš manau, ir plus toks big man, žinai, kad plus, manau, kad labai svarbu Zelenskijui apskritai nepamesti to dėmesio centro, kuris yra susijęs su jais ir karu, žinai. O jis numušinėja. O jis bando čia dabar numušti, kaip taip lengvai išsprendžiamas konfliktas, čia tik tai... Ne, tai ir popiežius lygiai taip pat išstojo. Popiežius lygiai taip pat išstojo, pasakęs, kad jūs jau dabar sėskite kalbėtis. Jo, bet ne taip, nelabai taip veikia. Tipo, būtų mano čia, pranukas jisai. Man dabar labai patinka ta tokia pasaulinė nuomonė, tipo, kad jeigu tave prievartauja, tai yra laikoma iš prievartavimų tik tai jeigu tu priešinėsi, galėtum nesipriešinti ir visi būtų patenkinti. Jo. Bet mane prievartauja. Jo, bet ar... Ar tai nesirengiai iššaukiančiai? Taip, su berniukais pripratė. Jo, bet jeigu tu nebūtum rengusis taip iššaukiančiai, galbūt tavęs niekas nebūtų norėjęs prievartauti. Mažiau lakti ir raitytis. Mažiau lakti ir raitytis, taip. Tai va čia tas, mes... Kaip galvojat, nupirks mažiau mašinų Teslos dabar? Aš manau, kad krito Teslos akcijos. Manau, kad akcijos turėtų. O šiaip reiktų pažiūrėti, akcijos krito Teslos ar ne? Davilė, gali pasižiūrėti, kur... Turėtų kristi. Absoliučiai. Kur čia stonks. Stonks should be down. Kur yra stoksai? Jo, tai man... Nu, krito. Ką žinau. Dabar... Per kiek krito? Per žiūrim... Kiek čia dabar taip, jeigu... 8,5 procentų jau yra ženklus krytis. Ne, čia yra labai... 8,6. O! Eik tu su... O! Neatsidarys dar šiandien. Kada? Kai atsidarys dar labiau. Tai rakelis, tai žino. Tai nuo 8... Ir lauk, 8 valandų. Jau visai... Čia virinė. Už 3 valandų. Palauk biržą, kol atsidarys. Kurva, juoks mane, maišiu su makleriu. Už 3 ar 4 valandų, kada, Roks? Žiūrin, kurie, blė, dar Japonijos. Japonijos jau įsidarinėja? Jau įsidarinėja. Palauksim, kol rytai atsibūs. Nu, tai smarkiai. Kaip galvojat, čia gali būti jo... Ar čia jo yra, ar čia yra kažkoks... Aš nežinau, gali... Žinai... Yra tas šlykštus reikalas, kuris yra direktoriaus sindromas. Kai tu esi direktorius ir kai tu padarai labai daug sprendimų, kurie yra puikus ir kurie tu ten vat, visi sakė taip, o aš pasakiau taip ir aš buvau teisus. Ja. Ir jeigu tu tai darai eilę kartų iš eilės, kars nuo karto tu pradedi įtikėti savo mesijaus sindromu ir tada tu pradedi... galvoti, kad viską gali. Tada viską gali, tada labai dažnas atvejis yra, kai apsistatai save linkčia. Tojais
Ir tada tu gaunesi toksai, tipo, nu, jie... Link čia, tai čia tie, kur linkus tau zaibysiu. Per tai Putinas karą prapiso per tai būtent. Tai, nu, ta prasme, mes turime, visi žinome tų, tipo, variantų, kur direktorius nusprendžia, kad jisai yra mesijas ir kad jo visi sprendimai yra teisingi. Ir štai jisai tada kažkurioje tai vietoje, tipo, sugalvoja genialų planą ir, tipo... Ir paauklės jisai, pasaulį. Tik tai problema yra ta, kad aplinky visi, tipo, o, koksai puikus planas, kaip puikiai jūs sugalvojote, šefe. Ir tada, tipo, išeini ir sakai, štai mano planas. Ir visi, tipo... Jo. Durns tu gal. Go fuck yourself. Jo. Bet kažkaip keistai paliko, nes mačiau ir Joe Roganas, tipo, jau pradėjo kaltinti Ukrainą, kad... Na, tai ir Jordanas yra. Petersonas. Nu, tai Petersonas. O ką, Joe Roganas irgi kažkui tu patinus? Joe Roganas... Grybų pridau prisivalgiau. Jo, Jisai biški nuėjo į Dark Side'ą. Jisai dabar jau labai tenai. Jisai per pandemiją pradėjo. Jo, jisai surinko tiesiog tiek daug informacijos, kad jau dabar jisai turi tą alternatyvę nuomonę. Aš siūlyčiau jam pavalgyti daržovių biškel, nes jis valgo tik į mėsą, kad ir grybas šūdus. Elk meat and DMT. Jo, elnieną ir DMT, tipo, kiekvieną vakarą. Ir sportuoja, ir dar kačialka eina. Kažkada mačiau labai gerą memą, kur, tipo, Joe Rogan, it's year 2034, Joe Rogan is the president, and everyone has a mandatory diet of elk meat and DMT. Blėt. Aš gal nešnekam man Joe Roganu, nes po to jis savo podcast'ą dar apie mus kažką... Eik, tu savo, kaip būtų... Po to čia šūdų tą siriupą... Malūnas užvirs. Jeigu šautautą padarytų Joe Roganas. Ir ačiū Elonai. Elonai ir koks ir Joe, jeigu žiūri, tai... Ne. O jie žiūri. O jie žiūri. Aš kalbėjausi dar vakar. Jie aišku, kad žiūri. Jie sėdi tuose forumuose ir rašinėja. Aš dar Juozui sakiau vakar, tipo, varau tipo, į vėl te patys. Sako, kad nors apie mane gerą pasakyk. Tai Juozai. Juozas yra Džiau, o ne Džiauzef? Džiau yra Džiauzef ir Juozapas. Juozas Rog. Juozas Raganis. Juozapas ir Juozas, ne yra? Džiau. Okay. Man atrodo, kad taip. Aš sakyt, okei. Okay, man atrodo, kad Joseph, Juozapas. Joseph, jo. No. Šiaip, Kristaus tėtis. Juozas Roganas. Juozas Roganas, nu žodžiu, įdomu. Zigmas Freudas ir Juozas Roganas. Zigmatas Freudas. Joseph, čia jau lenkiškas vardas. Joseph. Taip. Tai zaibės, bet kol kas atrodo, kad Ukraina labai laimi. Tai slava Ukraina ir šlovė šaliai, kuri tapo didžiausia rusiškos mėsos perdirbėje pasaulyje. Jo, faršo distributoriai. Man labai patinka, tas labai žinai kareiviai ten. Ką barsto ant lavono iš tikrųjų, kad jie greičiau su jį? Kalkė? Kažką tai barsto ant lavono? Nežinau. Ir sako, va, atėjo jie mūsų žemės, dabar turės savo lopinėlį forever. Jo, savo galėt bus sutraiškyti. Mes kai darėme Vreme Time laidą, tai pas mus buvo bairis, kad tipo Russian tipo Kinology Association raised concern on the Ukrainian dog obesity problem. Blėt. Yra storiausi šunys pasaulyje. O dar vyrėme taimą? Jo, dabar kažkada tai filmuosime labai gerų bairių, prisirašėme labai linksmą ją daryti. Bet daro taip tiesiog, kada užeina ne, ir viskas. Mes bandysime dabar kažkaip, tai, nes brangi laida ir nepatikėsi, rusų propagandos laidoje nedaug kas nori reklamuoti. Sunku pičiant. Tai palauk, tai tu reikės, negali vičiūnam parduoti. Reikės vičiūnams ir Volfui paskaminti. Grigėjo dar. Duok, tai sako, visiems. Vienas rėmėjas visam sezonui. Kalnapilis. Aliukai jo dabar irgi įsivėlė. Bet žinai, kaip lengva išspręsti iš tikrųjų. Angokokolos, bam, uždėjo tiesiog vėliavas ir viskas. Ir nebėra, ta prasme, nu, jo niekur. Uždėkit tiesiog vėliavą ant savo skarbių. Visi. O ką, jie mokės už... o Ukraina nemoka už reklamą. Aš tai šiaip... Turiu renginį. Biški, man pasakysiu, jau yra sunku kartais susigaudyti, kas čia išėjo iš rinkos, kas neišėjo. Nes štai dar vis išeina kažkas. Nes ant tiek yra gykų, žinai, va, šitos informacijos gykų, kurie ten belenka įdė ir
atranda kažkokį ryšį, kuris priklauso koncernui, kuris priklauso ten. Taip. Nu, bet čia jau nesąmonė, ką čia čia? Ir toks, ir sąmonė, neužkliuvo, bet man parašė dėl vieno renginio, kur renginio remėjai, man atrodo, ten buvo kažkas, ar ne, dar nespėjo išeiti, ar dar neišėjo, ir toks, kur, led, jau, jo, jau čia, vis, yra, čia yra labai slidi situacija. Ir aš vedžiau renginį vienai tarptautiniai kompanijai, ir jų generalinis yra maskvienas, maskvičius. Ir tas toksai, okay, bet jisai gyvena Lietuvoj, bet jisai yra, ir toksai, ir iš karto, kai girdi, yra man mindfuckas dėl to, kad tu nežinai, bet jisai žiauriai nepatogiai jautėsi. Jisai, ta prasme, matosi, kad jisai, nu, tas, kad jisai lyg ir, nu, mes apie tai nekalbėjome, bet jautėsi tas iš jo, kad jisai jautėsi kaltas dėl to, kad jisai rusas. Mm. Ir, bet buvo keistas reikalas, kai tau pasako, tipo, tik tai tu dabar nieko nesakyk, bet jų direktorius yra rusas. Sakau, okay, aš irgi esu rusas, tai ką man dabar daryti? Ne, bet jisai rusas iš Maskvos. Nu, okay, tai ką aš dabar eisiu jo klausiu, ar krim, kieno yra Krymas? Nuo Krymas. Bet labai geras yra tas klausimas, kuris visą laiką parodo, kas ir yra daug video, kur ruskių klausia, tai kieno Krymas? Krymas, krymiečių, tipo, kažką, tai, gačia. Krymas, Krymas. Taip. Kieno Plungė, nu tai Plungiškių. Plungiškių, taip. Labai tas žalčiavimas yra labai geras reikalas. Jo, bet kas to, aš šiandien ryte su sportininku vienu kalbėjausi, sako, važiuosi Portugaliją žaisiu, bet poroji žaidimą, su kuo poroji žaisi? Surūsiu tokio. Aš sakau, tai duos jam pizdai prie žaisdamas, tikiuosi bent jau. Ne, toks normalus ten čia, suvedė ten kažką. Žinai, nu, tipo, matosi, kad bando pateisinti ir jį, ir save truputėlį. Žinai, kaip būna, nu, būna ten kažkokia tai jaunimas užaugę, bet yra ir tenisininkai, Medvedevas, pavyzdžiui, ten koks nors, ar Zverevas. Žinai, jie vienas su Vokietijos vėliava, kad jis dabar šis be vėliava žaidžia. Okei, ten užaugė užsieniuose, bet tai nekeičia. Elgis. Požiūrio, senai, būtent. Abūdų, ta prasme, yra visiškai. Jisai, žinai, kaip sakant, į kamerą vieną dalyką gali pasakyti. Matuška. Bet giliai širdyje ten vis tiek savo kažką. Jo, man, pavyzdžiui, vis tiek, aš įsitraukęs šitą reikalą, pas mane yra, aš daug žiūriu tenais. Ir, pavyzdžiui, netgi tų rusų youtuberių, tipo, žiūrėjau. Ir man labai daug parodė tada, kai prasidėjo kalba apie vizų uždraudimą rusams. Ir tada kaip ir tada taip staigiai visi skūras išvertė. Tipo, o tai kuo čia kalti dabar? Baby, palauk. Pala. Kaip sakėte? Ir, bet tai jo ką čia dabar? Tai jeigu jūs turistus užsidarysite, tai dar čia labiau... Aha. Ir toksai staigus persivertimas į auką. Tai palaukit. Bet tai jeigu laisvė? Dabar negalėsiu, tai jūs čia deklaruojate laisvės vertybės, tai čia ne europietiška, tai jūs dabar kaip tik elgiatės, kaip Putinas. Baby, a ne? Tai jūs visiškai jokios, tai o ką reprezentuoja jūsų tas pasas? Ką tie du tas dvigalbis realis reprezentuoja? Tai jūs vadinasi... Viena pusė rytus, kita į vakarus. Mes gyvenam, kad sutaikytumėm visus. Jo. Mes išlaisvinam visus ir visus sutaiko. Ta pačia sekundė, kai prasidėjo kalbas apie vizų uždraudimą rusų turistams, pas mane atsubskraibinau kokius 5 rusų blogerius iš karto. Up, nebėra. Varlamovo nebėra. Tenais... Bet ir šiaip jūs buvo sunku žiūrėti. Jo. Bet daug tenais to... Aš tai žiūriu tas NFRKZ, ar koks jis yra, ir dar yra Niki Pirošina, kažkoks, toksai senas keltą dantuko. Niki Minaš yra labai geras blogas. Niki Minaš? Jo, Niki Minaš. Minažin. Nikoloj Minažin. I don't know, it's like, I'll shake my ass anyway, I don't care. Tai pastebėjau tokią tendenciją, kad visi ruseliai, kurie buvo... Tokie atsargų, žinai, nepolitikavo, darė vlogus, ten kažką. Dabar visi pabėgo iš Ruskino, gyvena kas Stambulė, kas gyvena Gruzijoje, Sakartvelė. Mm. Jo. Ir kaip jie milkina kurva dabar savo kontentą, o visi žiūri, blėt, ir visi žiūri, aišku, iš vakarų, iš Vokietijų, Amerikų ir panašiai. Nes atsidarė YouTube'as jam. Nes nesupranti, kaip jie... Dabar pasakoja, okay, so, ten žinai pavadinimas, I left Russia. Ten prieš
Šiaip tai jo vlogus peržiūrėdavo ten 500K žmonių, dabar 4 valandas 605K peržiūrėjo. Ir kaip aš jaučiuos, kas nutiko Rusijoje, kiekvieną dieną, kaip... Ta pati var ta pati, ne? Kai, kokie pliusai, minusai gyventi Stambule, kas atsitiko, kodėl aš, ta prasme, ta pati, milkinta, O aš žiūriu ukrainiečio tokią laidą, kuri vadinasi, kokie končinai. O, šitas labai geras. Ne, ir juos ten rodo šitos, žinai, šitos. Pašol nahui. Bet man lygiai tas pats tie, kurie verkia, kaip aš turėjau palikti Rusiją ir kaip aš čia nelaimingas dėl to, kad aš turiu negyventi namie, man yra lygiai tas pats reikalas, kaip kad tos durnos bobos, kurios karpo nusipirkusios feikinius šanelius. Tipo, štai žiūrėkite, aš tikrą šanelį. Nei tu karpyto savo tikro šanelio, nei tu... Nei tu žirklių turi tikrų. Yra vienas ir tas pats. Man tai končiniai yra visi. Ir visi tokie aukos, Jėzus, Marija. Bet čia tikrieji aukos šito... Karo, konflikto. Specialios operacijos. Esame mes, rusai. O žinot, aš jums pasakysiu dabar istoriją apie savo, turiu pusbrolius dvynius, Laimuką ir Simuką. Aha. Tai vienas gyvena Norvegijoje ir yra architektas ir jisai turi žmoną Rusiją. Kitas yra parašiutininkas profesionalus, kuriam atsitiko didelę nelaimę per jūros šventę. Tai pradėkim nuo pradžių. Kai prasidėjo karas, aš pradėjau repostinti pas save Instagram'e informaciją apie paramos fondus, remkite Ukrainą, Blue and Yellow, visokius ten nuotraukas ir panašiai, žinai, savo nuomonę reikšti. Ir jinai man parašė žinutę. Jo žmona? Jo, į tą moteris parašė man Rusija, jo, parašė žinutę. Iš Norvegijos. Jo, man tai, kaip tu, aš galvau, tu nesidomi politiką, kaip tu gali tokius dalykus, žinai, šėrintis ir panašiai. Tai yra, nieks nežino, kuri pusė teisinga ir panašiai, bet čia buvo tik tai karo pradžia. Aha. Kuo toliau karas, ir aš atrašinėdavau jai, ir matau, kad jinai nepasiduoda, jinai toliau varo tą tokį, žinai, mes... Porą kartų buvom susitikę su ja, jinai kaip ir mano pusbrolio žmona, giminaitė, bet jinai pušina su tais daugybę girdėtų kartų argumentais. O tik prieš 8 metus? 8 metai. Ten du argumentai pagrindiniai. 8 metai ir panašiai, bet juos ten buvo argumentai, žinai, o tai kaip man dabar, aš negalėsiu į Rusiją sugrįžti, mano šeima gyvena Rusijoje, mes esu Rusija ir man... Kaip negalėsiu? Tu gyveni pirmas dalykas Norvegijoje ir labai gerai, žinai, aš suprantu tave gal meilė, iš tikrųjų ten meilės emigrantai yra, jie sustiko ir pasiliko ten gyventi. Ir nes geriau negu Rusijoje yra. Nu, tai tikrai taip. Tiesiog, tikrai taip. Ir, geriau negu su Rusu, dar priminsiu jai. Jo. Gera. Ir mes susirašinėjom ir aš kažkuriu metu nutraukiu diskusiją, nes aš matau, kad neįmanoma šnekėti su siena. Šitoj vietoj, šita tema neįmanoma argumentuoti, nei aš jos argumentų klausau, nei jinai mano, tai nakui kalbėtis. Ir atsitiko nelaimė per jūros šventę mano Laimukas darė triuką, leisdamasi su parašiutu. Per šią vasarą? Šią vasarą jūros šventės uždarimas, daugybė žmonių, labai gražus vakaras, parašiutininkai šoka ir panašiai. Ir jisai šoko ir darė ten kažkokį triuką. Ir yra toks, kur leidėsi spiralę su sparnu ir prie žemę tu užsimeti ir nusileidė. Jo, čia firminis triukas. Ir jisai padarė klaidą ir pėsa visą įmanomą inerciją į žemę. Pizda, viskas nebėra, koma. Susilaužė ten viską, kas įmanoma. Ir tai yra antras į kartas, kai jam taip atsitiko. Lygiai taip pat. Pirmą kartą jis grįžo iš Brazilijos, dirbo instruktorių Brazilijoje, šokinėdavo prie jūros, kadangi jūros kalnai, leveliai, oro bangos, srovės ir panašiai skirtingi dalykai, pravažiavo į Klaipėdą, darė pirmą šuolį, netaip susiskaičiavo, vis dar, lūžo klubai, rankos, kojas, darė operaciją ir panašiai, ir aš ten lankiau jį ir Lazdynuose, ir viskas varkoja, ir jisai pagijo. Ir toliau šokinėjo. Aišku, jiem ten visokių traumų jau, kurios nebeišsigydys ar panašiai. Ir dabar šią vasarą Deivis, mūsų prodisas Deivis, kartu su juo tam pačiam klube šokinėjo. Aš važiuoju iš renginio, rašo man, man tai Laimukas nukrito, parašytų, labai bloga situacija, žodžiu, nieko dar nežinom, neaišku.
Lūžo vėl visi klubai, galvos trauma labai rimta, slankstelis lūžo kažkuris, bet be poslinkio, uodegikaulis, gaktikaulis, žodžiu, visas išsitaškė, sutrupėjo ir jisai gulėjo komui. Ir tuo metu, kai gulėjo komui, mišės buvo didelis sukrėtimas mūsų šeimoje. Jo mama važiuodavo iš Mažeikio, aš Plungiai buvau, mano mama su jo mama labai gerai sutarė, nu, ta prasme, nu, mūsų giminaitis. Ir gaivino, ir šiai dienai, ačiū Dievui, Laimukas atsigavo, siuntė čia man video, jau, žinai, iš palatos kūdas, toksai viską, bet jis jau. Čiūkinas. Jo. Dar yra, žinai, tų pasiekmių, nes galvos trauma labai rimta buvo. Bet nesusirinko ten skyščiai, neišsilėjo kraujai ir panašiai. Nebemoka dviračių važiuoti. Nu, dabar kol kas jau ne. Suskeitų štad va. Suskeitų varydavo vaikystį visą. Ir jisai vakar šneku su mamai pasakojo. Sakau, kaip Laimonas, čia mačiau video, sako, viskas gerai. Sakau, ar kalbėjo kažką apie komą, žinai. Sakau, pasakojo, kaip jisai prisimena dabar jau, kas vyko komui, kol jisai gulėjo. Ir tu įsivaizduoji. Sako, aš esu kažkur, kažkokioje erdvėje, ir jisai prabūdęs iš komos, pradėjo šnekėti rusiškai ir angliškai. Nemokėjo prieš tai? Ne, jis mokėjo, puikiai, bet rusiškai ir angliškai tiesiog bendravo, nu, žinai, kažkokie kalbos. Dabar jo paklausė, kodėl tu kalbėjai rusiškai, angliškai, sako, aš kai buvau komoj, nu, jis dabar jau tą pradeda suprast, sako, manimi rūpinosi. Rūpinosi jo brolio dvynio žmona, mata, iš Norvegijos, rusaitė. O kai Laimukas trenkėsi į žemę, nu, jie su broliu dvyniu, jie yra, nu, savaime suprantamas, labai didelis. Ir šis jie identiški broliai. Jo. Ir Ina labai meldėsi. Tu prasme, visą laiką, kiekvieną dieną, kiekvieną vakarą, daug ir karštai meldės. Už vyro brolį. Jo. Ir Laimonas sako, manimi komoje rūpinosi Ina. Sako, aš, man būdavo kažkas negera, mane apglosto, apkloja, sušildo. Sako, ir aš su juo... O jinai šalia buvo? Jo. Aha. Pas jį galvoj. Ne, bet jinai Norvegijai buvo? Ar... Ne, Norvegijai buvo. O jisai Lietuvoje. Geras. Ir sako, mane apklostydavo, sušildydavo ir aš nurimdavau ir vėl pradingdavau. Ir tai reikia patepdavo. Jo, masažiuką padarydavo ant $50. za seansą. Dabar buvai 24 watch. You want some extra, mista? Bet čia tai landėta. Nežinau, apie ką tu čia iš jūsų. Bet, kai jisai, sako, aš būdavo, grįždavau į fizinį savo kūną ir manėm rūpinuosi kažkoks vyras. Man būdavo šalta labai, ant manęs pykdavo, man skaudėdavo viską ir aš matyti tą fizinį kūną sugrįždavo. Tai jisai, kai buvo dvasiniam tam koridoriui, tai juo rūpinasi. Ir sakau, man, kažkas čia gali būti, žinai, nes čia sutapimas, bet čia nėra sutapimas, aš vis tiek tikiu, brolių dvinių ryšys yra ypatingai identiškų, jis vis tiek, jeigu kažkas kažkam atsitinka, visada vieną žinodavo, kad kažkas negerai, arba prieš atsitinkant kažkam nuojauta kokia ir panašiai. Ir mama sako, mama, vis tiek tai ruskia yra nei... Kaip tu be pasakysi, matyt, vat gal suveikia iš tikrųjų ta rusiška ta dūšė, žina, kur meldės ir prišauki, primeldi. Sak, skau, jo, blėt, mum pusbrolis sapnus okupavo, kol buvo komo. Tai vakar ilgai net komo kablet. Bet nu čia bairis, bet vakar pagalvojau, blėd, iš tikrųjų, nu koks yra stiprus dalykas malda ir malda ir šiaip kaip įdomiai susidėliojo gyvenimas. Labai. O kai buvo atvažiavęs jo brolis, kai tik tai įvyko visas tas incidentas, atvažiavo Simas, jis grįžo jisai buvo grįžęs, su Simu šnekam ir mes išėjom parūkyt,
Ir sakau, Simukai, aš turiu tau pasakyti vieną dalyką. Nu, negaliu nepasakyti. Sakau, čia apie žmoną, žinai, tavo. Sakau, mes susirašinėjom, kai karas prasidėjo susirašinėjom. Sakau, jinai turi savo argumentų, aš turiu savo argumentų. Ir sakau, mes vis tiek esam giminaičiai, kada nors susitiksim. Sakau, aš nenoriu, kad būtų kažkokių nejaukių momentų ir aš noriu tau pasakyti. Nes aš esu, sakau, prieš karą, aš žinau, kad rusai yra kalti ir aš nepakeisiu savo nuomonės niekada gyvenime ir išmokysiu savo vaikus ir anūkus ir kiek tik bus mano valyje, šitą žinutę aš įdėksiu. Sakau, bet mes vis tiek esam giminaičiai. Ir sako, aš žinau viską, nes kaip tik prasidėjo karas, įsivaizduok, jie vyras ir žmona, juos negiminėja Rusijai, o jisai yra už Ukrainą. Ir sako, mes pykomės iki vieno momento, kol supratom, kad pizda mums bus. Mes išsiskirsime, turi tris mažus vaikučius nuostabius. Ir jie nusprendė atsisakyti žiniasklaidos, jie savo šaltinius nukirto, jinai savo šaltinius nukirto ir va taip va ir gyveno. Liko tik tai šeimoje, ne? Liko tik tai šeimoje. O realiai jisai galėjo pasielgti kaip doras rusas ir užuot nukirtęs žiniasklaidą tiesiog galėjo nukirsti tą žmoną ir pasakyti, dabar būsi už Ukrainą. Mano teisybė. O taip. Jo. Jis galėjo būti tiesiog Elono Musko pusės seniai ir skaityti jos naujienas ir viskas, ko jis, kodėl savo nukirti. Ne, jisai... Reikėjo jiem pasirinkti vieną pusę ir tiesiog... Ne, jisai per daug, nu kaip, protingas žmogus labai yra, tai kad pasirinkti. Kad, tai dėl... Geras, nu įsivaizduoja, kiek šeimų griūna. Jo, bet įsivaizduoja, kiek čia va toks buvo magiškas momentas ir aš dabar kažkaip susikristalizavo man šitą istoriją ir džiaugiuos, kad... Bet aš kaip pasakyti, nenorėčiau, kad visų nuopelnus jinai tik tai pasimtų, žinai, aš matau... Ne, šiaip įdomus dalykas. Turiu minėti, kad malda apskritai gal toks dalykas yra, kuris, žinai, kaip sako, ir gydo, ir padeda, ir suteikia vilties ir panašiai, nu, tai grubiai. Aš manau, kad sen, kadangi aš buvau dabar Vatikane, aš dabar labai, vis dar labai visko tikiu... Prašau. Ir popiežių mačiau, va tai važinai, per koks 6 kilometrus, va tai patiesi prieš save. Turim... Matėjai tikrai gyvą popiežių? Pranuką matėjai. Mėsinį praną. Pranciškų. Mėsinį pranuką. Kaip čia visus. Raminė patrė, parampam pamperė, ten kažką. Ja. A, tai viskas, tai jau dabar tu. Bet, ar lengviau pasidarė? Išbaimo, ne. Atraikai. Su Louis Vuitton skara. Grumčius dėlai. Palauk, kada renginys? Sekundėlį palaukite. Ne, pas mane, čia Italijoje esu popiežis. Gerai, laisvės, jo, su Rodžiu Kilinta 11. Jo, gerai, galim čia. Jo, aš čia, ne? Jo. Aš? Jo. Jo, supratau, Gruodžio 11. Šitą pažinau. Gerai, jo, galiu. Jūs mailą man parašykit. Kažkur matyta. Tai matėjai popiežių ir apie maldą. Pabaik. Nu, blembački, žinai, ta malda, man atrodo, nu, ir turi savo, vat būtent, kažkios tai magijos. Nebūtų, nesistatytų gal tie rūmai vien tik tai žmonės valdyti. Žiūrėk, kita kurva, ateista. Na, tai ką. Bet tai, malda čia... yra labai gerai, besimeldžiančiajam. Tai, kad tavo pusbroliai susigliūčino, kad jinai jį prižiūrėjo, o negali būti, kad jam susigliūčino, iš tiesų mama jį prižiūrėjo. Mama jį prižiūrėjo. Ai, tai gali būti, kad kažkokia tai kita moteris jį prižiūrėjo. Gali būti ir seselė. Iš kur ta Rusija? Dėl to, kad jisai žiūrėdavo video apie Rusiją. Nukrito į komą, susigliūčino dėl to, kad buvo visas fonas apie Rusiją, jam susigliūčino, kad čia Rusijoje. Jis nepiso į žemę, jis piso tiesiai į komą iš karto. Čia, žinai, kaip būna labai pavargęs grįžti ir galva užmiega dar prieš pasiekdama pagalbę. Jo labai geras buvo Bairis. Sako, perduok linkėjimus Mantui ir pasakyt, kad nešokinėtų su parašiutu be manęs. Nes jisai tandemo instruktorius, prisikabindavo žmogų ir šokdavo. Laukėjau, kada varys. Prieauglis. Manau, kad laukė, nes nu jie. Jo. Čia tokia lempis. Psichopatai. Psichai, ne? O šitą dėl maldos, tai esat meldėsi va taip, kad nu jau nieko kito nebeliko, tik tai melstis. A, esu. Aš irgi. Nope. Kada? Nesi niekant. Pačioje blogiausioje akimirkoje gali nutikti absoliučiai bet kas. Žinai kada? Aš nes... Nu, leiskime ateistis. O kam melsis? Ta prasme, aš visiškai tikiu, kad tai yra taip. Mūsų smegenys yra taip sudėliotas. Yra visi ten... Nu, tai yra sudėtingiausias dalykas po galaktikos, tipo mūsų smegenys. Tenais visi elektromagnetiniai dalykai. Žinoma, kad taip. Ir tu sau gali... Placebo efektas, jisai veikia. Ir jeigu ir kaip tu jį pasiekė, yra tavo asmeninis reikalas. Bet tu per maldą kitam ne... Nu, come on.
Tipo, ar aš... Čia kaip, nu, ta prasme, čia kaip lietuviška kontracepcija, kur, tipo, sukryžiuoji pirštus ir labai labai nori nepastoti. Nu, tai doesn't work that way. Tai kartais labai veikia. Kartais veikia, kad... Jeigu, bet čia jau yra... Jeigu tu bičas, tada veikia. Jo, jeigu tu bičas ir tau kažkas tai... Ir blėtas, kažkas tai už tavęs, tai, pažinai, tai nepastočiau ir nepastoju. Esu nuoširdžiausiai ir karščiausiai savo gyvenime meldysis, kai 10 klasėje mokytojai išsikvietė mane su tėvu iki šitos, iki mokyklos ant kilimėlio ir aš nenorėjau, kad jis pasakytų, kad aš esu, kad aš rūkau. Seniai, tos 7 minutės, kai aš jau nuo namų iki mokyklos su tėvu, aš tėvė mūsų, kuris šitą maldauju, bet kad tik mokytojai nepasakytų. Spėkit, ar nepasakė, ar pasakė. Pasakė, aišku. Ir tada mano tikėjimas. Bet tai yra labai gerai, kad žmonės turi, nes tikėjimas yra meilė, tikėjimas yra viltis. Yra puiku, kad žmonės tiki. O tu apie energiją, pavyzdžiui, gerą skleidžiamą energiją tiki? Energetika tiki? Energija. Jeigu aš atinu geros nuotaikos, kitas žmogus irgi užsikrečia gerą nuotaiką. Ne, nu, pavyzdžiui, tais dalykais, kad jeigu... jeigu... Čia ne energetika, čia nuotaika. Yra tie eksperimentai, kur, tipo, yra dvi gėlės ir ant vienos keikia, rėkia, kitai sako gražus dalykus ir po to tą nuvysta. Tai čia tas pats. Bet... Tai čia tas pats, jeigu, nu tai vėlgi, mes turėkime dar omeny, kad keikia rėkia. Ar yra stiklas, ar tu ant jos tiesiai? Nes jeigu mes kalbame apie oro vibracijas, žinoma, kad taip, jos paveikia. Dėl to, kad yra gėlės, kurioms groja death metal, jos auga prasčiau negu toms, kurioms groja Mozartą. Kodėl? Dėl to, kad vibracijos yra žymiai švelnesnės Mozarto ir jos nejaučia. Gerai, o pavyzdžiui, jeigu... Tu viską taip fiziškai, ne? Jo, jeigu būna kartais... Mano išsilavinimas man neleidžia pagal fizikinius dėsnius galvoti. Mano tėtis pasakojo, kad kai mirė močiutė, tą akimirką jisai nežinojo, bet jisai labai blogai pasijautė ir susigūžė į embriono pozą tiesiog. Taip. Ir jam buvo labai blogai. Taip. Tai kas čia galėjo būti? Ar tai buvo vienintelis kartas jo gyvenime, kai jisai susigūžė su į embriono pozą? Nu, kad taip. Tai yra vienintelis kartas tos, jo gyvenime. Tokia nuotaika. O gali būti, kad jisai kažkurioje tai dieną jį buvo dar susukė į embriono pozą ir niekas nemirė, bet dėl to, kad niekas nemirė tą kartą, jisai tiesiog neužfiksavo to savo atmintyje. Gali būti. Gali būti. Tiesiog, jeigu kažkoks... Sakai, čia sutapimas galėjo. Aš manau, kad tai yra sutapimas. Vėlgi, aš... Sugriovė aš manau, mano pasaulį. Tai yra žiauriai faina. Ne, čia yra diskusija. Man atrodo, kad tai yra labai gerai, kad žmonės... O tai juda, kad jie kaip perbėga, tai buvo... Jo, bet man... Ne, gerai, šitas tikras. Šitas... Ne, aš manau tiesiog, kad... Aš tiesiog manau, kad tai yra... Tai, ką žmonės daro su savo kūnu, yra jų asmeninis reikalas. Ar tikia į Dievą, ar pjaustosi venas, abortus darosi pochmą. Taip, kad ir ką jie daro. Kad ir su vyrais pisasi, ne? Nu, ne. Čia jau yra svarbu trimas, žinai. Neikime tiek toli. Nebūnam į vizaršensį. Taip. Bet iš esmės, nu, aš sakau, iš savo asmeninės perspektyvos, man to nereikia. Ir man keista yra, kaip žmonės bando pripiršti savo, nu palauk, suauksi, suprasi. Ok, ir čia yra mano asmeninis reikalas, jeigu aš suauksiu, suprasiu, bet iki to laiko nekišk man savo religijos, aš tau nekišiu savo. Jeigu mes dalinamės nuomonėmis, žinoma, kad aš pasakysiu savo nuomonę. O... Mano nuomonė yra tokia, kad Dievas yra išsigalvotas dėl to, kad kažkas tai norėjo būti svarbesnis už kitą ir išsigalvoja įsivaizduojamą draugą, tipo tam, kad pagrįstų savo kažkokius tai, savo kažkokias tai idėjas. Pavyzdžiui, jeigu jisai pasako, eikime dabar visi į mišką. Ir visi sako, tipo, tu, kas tu, ble, toks, kad eitumėm dabar į mišką? Tu nesi stipriausias, Vladas yra stipriausias. Tu nesi gudriausias, Giedrius yra gudriausias. Mm-hmm. Taip, kad tu mums neaiškinsi, kad mes eitumėm į mišką. Ir tada jisai... Bet aš pasakysiu Dievui, kad nupistų į žaibą. Bet aš pažįstu Saulę. Tu pažįsti Saulę? Račia. Jo, aš Saulę... ne pačią Saulę, bet yra čiuvakas, kuris pažįsta Saulę. Ir aš pažįstu Saulę. Jo. Nu, kaip tas čiuvakas atrodo? Ha. Tas čiuvakas tokiais ilgais plaukais su barzda ir jisai, žinai, kaip tipo būna
Tai čia ta diena, bet kas gali būti? Žinai kaip ta diena, vat, kur būna, vat, ta diena, vat, kur ilgiausia. Raudonsai? Kur ilgiausia. Gedinis. Tai vat, jisai čia padarė. Jo? Ir tada jisai pastebė tipo planetas ir sako, dabar žiūrėk. Ir užtemimas. Ir visi, wow, Čia yra susikūrė religija. Tai pasirodo, čia yra Darius Gudriau. Čia yra ispanų konkistadorų istorija, kai jie atplaukė inkus, norėjo ar actekus, man atrodo. Jie norėjo apipiso, žinojo, kada bus saulės užtemimas ir sakė, žiūrėk, mūsų dievas yra stipresnis už jūsų dievą. Ir jeigu jis netikė, tai rytoj blėd užtems saulį. Ir užtemo saulį ir atsitakė, sako, eik tu, na, kurva, čia ir kurva. Tai va, žinai, tipo, realiai, tipo, tiesiog reikia turėti omeny, kad tada, kai susikūrė religija, religijų yra tiek ir tiek, tipo, žinoma, kad ta spirituality, tai nėra, nu, aš agnostikas esu šitoje vietoje, tipo, žinoma, kad gali egzistuoti, žinoma, kad žmogus gali su savo dalykais, su savo protu daryti stebuklus, žinoma, kad žmonės pasveiksta nuo ligų visiškai be jokių tenais vaistų ir panašiai. Per proto. Jo. Tai yra, ta prasme, Joe Roganas sakė apie grybų galę. Jo, aš tai, šiaip grybų galę labai tikiu. Labai. Tai va, visi šitie dalykai. Aš bet ar tai... Triufeliu. Bet būtent tuo... Ir keulės iškas. Bet būtent tuo, kuo yra religija, yra biznis, ir tai yra visas tas personifikacija to religinio, kad tipo, vat, yra dievulis dar kažką, tai tų dievulių yra eilė. Visi Oziris, tas pats, kas Jėzus. Tipo, nu, tenais yra didelė maišalinė reikalų. Ar sutinkate tada su manimi, kad jeigu mes laikytumėmės visų šventųjų raštų dogmų ir nekiek neinterpretuotumėm, pasaulis būtų geresnė vieta gyventi ir nieks Šventasis raštas, tipo... Ne, visą Koranai, visą... Senin, tiesiog laikykis paprastų taisyklių. Jo. Per raudoną nevažiuok ir jau žiūrėk, kiek jis... Ir ta religija, aš sakau taip. Klausiu. Aš sakau taip, vakar kaip tik žiūrėjau labai su... Aš sakyčiau, jeigu nenužudytum kito žmogaus, kas parašyta, kad negalima, tai... Būtų zaivys. Jo, bet ar tu nežudytum žmogaus... Dėl naftos, pavyzdžiui. Ar tu nežudai žmogaus dėl to, kad tai yra parašyta šventajame rašte, tai yra visų... Ne, čia yra visų susitarimas. Jo, tai vat yra tipo, okay, žiūrėkit, o davai padarom taip, kad niekas neimam svetimų daiktų, ir tada nereikės žudyti vieni. Čia jau, tu žinai, čia jau... Ir tada tipo čuvakas, aš pažįstu, tas čuvakas, kur aš pažįstu, Čia jisai pasakė. Žinai, ką tu čia dabar cituoji? Bro code. Taip. Vakar kažkaip kaip tik pamačiau seriją. Jo, mečiai mada? Jo. Aš esu vieną kartą meldęsis labai stipriai. Buvau labai išsigandęs, kai Cecilija tik tai gimė ir jai pasipylė kraujai iš nosis ir iš skrandžio. Štip, buvo praėję, nežinau, gal 10-8 valandas nuo jas gimimo. Ir kažkaip būna, Indrė laiko vaiką, ir kažkas kosit, ir jungi šviesą palatui, nežiūri susiliukas taip ant rankų, ir čia juodas kraujas, ir iš burnos juodas kraujas. O ką būna? Plaučiai, greičiau pabaigti istoriją greitai paprastai, kad paskui pasakau. Tada pergalvai savo gyvenimo sprendimus, ane? Ir kažkaip nesusi, ir skrandukas nesuauga, ir ten... Dar galvo kažką išspjovė tiesiog. Nu. Ir ten reikėjo, žodžiu, jai ir animacija, bet ten vitaminukai ir panašiai. Va tada, seni, aš kurva meldžiausi. Ir meldžiausi taip, kad tokių maldelių net nėra prirašyta. Aš įsivaizduoju, kad jeigu Leonai kažkas tai būtų blogo, tipo, ar paimtų mane silpnumo akimirką. Paimtų. Vat aš galvoju, bet greičiausiai ne, bet šitos vat silpnumo akimirkos, jos jeigu tu pradedi melstis ir tada nutinka tas, dėl ko tu meldiesi, tai verifikuoja tavo tą maldą ir tada jau tu esi užsisukęs tikėjime. Mm. Bet aš manau, kad nekenkia. Nekenkia. Ne, šiaip aš norėjau paprovokuoti, paklausti. Ypač tam, kuris meldžiasi. Aš iki ko ir ėjau per visą šitą... palyginimus šitos į maldą, tai nenorėjau klaužinai tiesiogiai iš karto, ar yra buvę kas nors vaikui, ar buvę susirgęs, kad jau meldeisi, netgi tu šlikštus ateistę. Tai... Aš ko gero užuot, nu... Manau, jis grįžo ir savo, Greta, pasimelsk. Pasimelsk, davai, steigi. Tu pasimelsk. Jo, nežinau, greičiausiai ne. Ir geriau nesužinok. Greičiausiai ne, bet, nu...
žinai, kad ir kas padeda, tipo, kad ir kas padeda išgyventi tą akimirką, tenais ar malda ar kažkas, tai jeigu žmogui padeda malda, go for it. Jo. Go for it. Bet jeigu šalia stovi bičias su aukų dėžutė, va čia aš turiu... Ne, ne, aš apie tos bičius, ne. O visą laiką atsiranda bičias. To, dėl to, kad visi šitie, vat, religija visą laiką maitinasi silpnais, pažeistais žmonėm, tipo, ateikite, ir aš suprantu psichologinį faktorių. Dėl to, kad katalikų bažnyčia, jie rūpinasi tenais, vat, kažką, bet jie labiau rūpinasi savimi, ir tai yra biznis. Vat, čia, vat, yra labai... Bet čia labai galima daug pritempinėti prie visko, žinai, yra šiaip... Žmonių tokių, kurie vienyje tiesiog, jeigu turi bent kažkiek outsideris, koks nors turi kažkiek charizmas, jis labai greitai suvienyje visus outsideris ir tampa kažkokiu lyderiu. O jo, nereikia niekada nereikia ieškoti lyderių, lyderiai patys tave susiranda. Padarom pertraukėlę ir eisim prie netokių rimtų temų. Šnekėsim apie bybę didinimo operacinę, nežinau. Iš kitos ištraukimo daiktus. Apie Londoną pašnekėsim. Apie bybę didinimo operaciją. Čia tas pats. jau, kas čia vyksta, kas čia daros, mes tik dviese Rolandai. Ar jauti kaip saugu, kaip gera, dėl to, kad aš tai padariau, kad svetimus ausis negirdėtų, aš paskambinau su Šarka, sakau, man reikia patikimumo, saugumo, aš noriu, kad visi galvotų, kad aš esu vienur, o esu iš tikrųjų kitur. Žinai, nu pats supranti. Suprantu. Aš žinau apie Surfsharką, ką tu kalbėjai. Žinau, kad naudojant Surfshark programėlę, tu gali pakeisti savo virtualią lokaciją, tai yra pakeisti savo IP adresą ir užšifruoti siunčiamų bei gaunamų duomenų srautą. Jo, pažiūrėjau, aš dabar buvau Italijoje ir man labai patiko Netflix'e, kokie yra dar papildomi serialai, nes jie daug daro ir savo vietinio, pažiūrėjau, turinio ir su anglų kalbos vertimu. Tai aš bandžiau kelis dabar žiūrėti, pradžiai buvo labai įdomu, kaip, pavyzdžiui, Money Heist, jis yra visiškai ispaniškas serialas, žinai, bet čia atėjo su pavėlavimu, tai vien turėdami Surfsharką galite... Italija prie ko? Tai galiu persikelti na ir žiūrėti. Pavyzdžiui, Netflix'e, žinai. Taip. Ir aš turiu minį pasiėmęs Surfsharką, gali tiesiog žiūrėti kiekvienos šalies turinį. Pasijung, pažiūrėti, ką prancūzai padarė, ką vokietukai. Amerikonai. Yra, manau, aš žinau, turiu hebro, pažįstamų, vat, kur perku tokias sultis, hebra, lietuvaičiai, jaunimas ypatingai, kas dalyvauja visokiuose persirengimo tose renginiuose, mėgsta korėjos pasijungti, pavyzdžiui, medžiagą, padaryti, kad jie yra korėjai, kad jie mestų YouTube'o korėjietišką tipo, žinai, šituos. Pagal geolokaciją. Jo, pagal geolokaciją tau metą, kad tu tenai tipo vos negyveni, žinai. Tai okay. Manau, kad jiems tas yra ypatingai smagu ir reikalinga. Taip pat kitas pliusas yra, jo gali išvengti cenzūros internete, pakeitų savo lokaciją su VPN, gali matyti daugiau įvairaus turinio, kaip ir minėjo Rolandas, kuris Lietuvoje šiaip yra neprieinamas. Nuo YouTube vaizdo įrašų, Netflix bibliotekų ir patikėkit manim, amerikietiškas Netflix'as yra vis tiek amerikietiškas. Different shit, tai aišku. Jo. Daug kur, pavyzdžiui, neleidžia mums naudoti apskritai jų video platformą. Aš nežinau, nesu tikras, Disney Plus jau yra atsiradę, bet man tada yra kažkui tai, kur ten ne iki galo dar. Amazon? Įvestas. Amazon Prime yra, man atrodo, irgi žinok, aš pirkausi, kadangi dariausi tipo accountą. Nesmė. Esmė, žinau, kad yra nauji kažkokie tai su serialais, nes jie vis įveda papildomų, tikrai galit pranaršyti, prasižiūrėti, plus galit turėdami vieną akauntą susijungti bet kokį savo įrengį, savo mamos, žmonos, telefonus, žodžiu, kompus, planšetės, taip, viską. Taip. Kitaip sakant, gali prasisiųsti ir naudoti ant visų savo įrenginių, nes Surfsharkas neriboja prisijungimo skaičiaus, tad ir tavo mama, brolis ir visi giminaičiai galės naudotis tavo Surfshark programėlę. Ir galų gale, jeigu keliauja, galės nori būti VPN. Taip, matyti viską, kokį Kinijoje, pavyzdžiui, esat, tai VPN'as vienintelė išeitis, kaip jūs iš viso galite naudotis. Kinijoje, būtent. Mes esam buvę, pavyzdžiui, žinau, kad naudojo būtent Surfsharką. Surfshark. Dabar jums siūlo nerealią nuolaidą, įsigiję Surfshark su mūsų kodu, vėl tie patys gausite net 8-3% nuolaidą. Ir 3 mėnesius nemokamai. Gero naudojimo. Ir mes turime dar vieną svarbų pranešimą, kad Surfshark ieško komandos papildymo. Aš negaliu patikėti, kad įmanoma dirbti vienaragyje. Ta prasme, jie priima darbuotojus iš Lietuvos. Lietuvoje yra 2 vienaragiai, tai šitas vienas iš 2. O, tai wow. Dabar mes galime jardo vertės įmonėje dirbti. Hebra, atėjo laikas keisti savo gyvenimą. Atėjo laikas daryti globalią įtaką. Ir jeigu nori tai daryti, junkis prie Surfshark komandos. Nes tu gali augti kaip
profesionalas tobulėti ir kurti be jokių ribų. Linkas. Jungis prie Surfshark komandos. Linkas yra mūsų aprašyme. Spausk, registruokis. Nes... Ir jungis prie Surfshark komandos. Nes tu esi pats geriausias. Jungis prie Surfshark komandos. Let's go. Kągi, dabar grįžtam su parinktu labai geru laišku. Ir po fantastikos reklamos. Negyvas eteris turi savo naują džinglą. Pliuškalių. Naują džinglą. Tam tere tere tam. Tere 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 tam. Čia iš Tado Vidmanto filmo? Tere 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 tere. Nu ką, Daviliukai, tu, žinau, parinkai monstriškai rimtą laišką apie... Paskaitom. Apie Rolandą. Stebuklą? Rolandą paskaitom. Aš klausau davas. Tai mums sakė Duvilė, dabar jūs paskaitykite tą laišką ir tada jums bus labai juokinga tema, galėsit diskutuoti. Tai mes paskaitom ir tada padiskutuosime. Ar bus juokinga tema? Čia mes... Dar keistuolių teatro pasirodymą. Ne, vaikutį teatrą. Gerai. Kūnus. Gerai. Ir suaugusius daro. Keistuoliai ir suaugusius daro. Daro. Bet vis tiek dar. Mes suaugusiai esam. Ir visi kalba štai taip. Ei, labai toli. Trišėlį, trišėlį. Ar tu matai? Sakyk man tai, ar galėtum paskaityti laišką? Galėčiau skaityti, bet geriau dainuosiu dainą. Keistuolių teatro naujas sezonas. Niekada. Mes gyvenam taip, kaip norim, nes mes gyvenam aukštinkojom, mes gyvenam taip, kaip norim. Mes aukštinkojom dainuosim. La la. Gerai. Sveiki, vyrai. Atsintė Indrės Tonkvainė, like man ką tik. Sveiki, vyrai. Kadangi pastarėjai podcastai jaučiasi tikrai subrendę. Ką ir kalbėjomės? Ta proga darom šitaip ir va taip. Gerai. Tai kadangi pastarėjai podcastai jaučiasi tikrai subrendę, kalbate rimtomis temomis, diskutuojate apie skirtumus tarp vyrų ir moterų, vyrų ištikimybę, laikote savo stipriasias pozicijas, norėčiau, jog padiskutuotumėte apie dabartinį vyrų ir moterų santykį iš jūsų pusės. Būtų labai įdomu išgirsti tai iš stiprią vyrišką nuomonę turinčių asmenų. Po pokalbio su draugais ir savo patirties, Koks čia gali būti santykis, aš esu manau, žmogaus su moterim santykis. Jau jisai masažuoja, nieko gero nelauk. Jeigu prasideda nuo komplimento kažkas, tai vadinasi kažko prašys. Visi mūsų laiškai prasideda nuo komplimento. A. Visi. Mano visi laiškai prasideda epidarė. mano asmeniniai. Asmeniniai, tai VTP mes gaunam su pagyrimais. Žodžiu, po pokalbių su draugais ir savos patirties mes vyrai pamatę išvaizdžią moterį tikrai pagalvojam apie vieną dalyką. Koks būtų jausmas su ją pasimylėti? Gal turi pinigų paskolinti? Ai, nu. Cituoju Rolą. Yra dviejų tipo moteris. Pisamos ir nepisamos, kaip pasakė Rolandas. O, geras. Aišku, bėgant metam šitas požiūris keičiasi, tačiau kol esu gyvas, keičiasi savo patirtimi galiu remtis. Vyrai stengiasi padaryti viską, kad tik įtiktų moterims ir atkreiptų jų dėmesį. Banto būti didesniu už kitus sportuodami, geresniu už kitus šaukdami skambius lozungus, stipresniu už kitus įbauginančiai parodydami galę, turtingesniu už kitus pasirodydami su vertingesniais daiktais. Kol kas viskas tik tai apie stonkų. Visa tai povo šokiai. Galbūt prieš pateles su išskiesta spalvotų plunksnų uodega. Tačiau tokio tipo vyrams dažniau rūpi sekso kiekis, o ne prisirišimas prie vieno žmogaus. Dar vis. Kadangi gali pasiūlyti tai, ko kiti negali, todėl ir paklausa didesnė. Šį teiginį patvirtina tik, ką iškepė paskutiniai DiCaprio ir Adam Levine skandalai. Egzistuojant alfa patinams, iškart atsiranda vadinamų beta povų, kurie yra kuklesni, neiškalbingesni, galbūt iš pirmo žvilgsnio neturintis ko pasiūlyti, o šiems gauti šansą permiegojimui yra jau sunkiau. Praeito podcast'o metu Katlerio pasakyta mintis, jog iš nepasitikėjimo savimi yra daromi kraštutiniai veiksmai, dėmesio atkreipimui, konkrečiai
konkrečiu atveju gėrimas vedantis prie pergėrimo drąsai įgauti. Atsimenat? Mhm. Juk prisipažinkime, paauglystėje kiekvieno tūsio intencija buvo gavimas. Tokie vyrai negavę atsako dažnai nuleidžia rankas, nebetiki moterimis ir pasirašo tokiems veiksmams kaip pornografija ar tas pats mokėjimas moterims per OnlyFans. Jų gaunamas dėmesys, parodomas moters kūnas, patenkinami poreikiai ir gyvenimas verda toliau. Analogiškai moteris taip pat labiau atkreipia dėmesį į patinus, kurių uodegos spalvingesnis. Alfa povai dažniau pasirenka tik gražiausias pateles. Šių dienų medija leidžia labai atvirai ir iš arti stebėti savo idealų ar sekamų autoritetų gyvenimą. Nuotraukos iš vonios su rankšlašiais, atostogų su maudymusi kostiumais, vestuvių ir taip toliau. Šis medijos aspektas labai sumažina ribą tarp to, kas yra parodoma ir kas yra tikra. Dažnai dingsta racionalus vertinimas, kodėl tai norima parodyti ir ką tuo norima pasakyti. Tokio autoritetų žvaigždžių gyvenimo rodymas dažnai pradedamas lyginti su savuoju. Nėra išimtis ir moterys, kurios bando kopijuoti modelio autoritetingų asmenų mediją, keldamas panašias nuotraukas, galvodamas, jog joms niekas nesiskiria, jog jos niekuo nesiskiria, nėra blogesnės už gražiausias pateles. Taip atsiranda savo vertės iškelimas ir laukimas to alfa patino, kuris vėlgi grįžkime prie buvusios minties, iš tokios pat moters tikėsis tik sugulimo. Wow, koks laiškas ilgas. Gaila, kad aš jo neskaitau, būtų daug viskas painiau. Paradoksas, bet moterų savivertė. Paradoksas, bet moterų savivertės iškėlimas yra viena iš šių dienų vyriškųjų problemų. Bet apatinams atsiranda dar didesnė problema. Ne tik susirasti su galove, bet ir dar labiau sumažėja šansas susirasti antrą pusę. Šiai minčiai pagrįsti užduosiu vieną klausimą. Kas labiau šiuolaikinėje visuomenėje yra labiau priimtina? Praleisti pro akis tai, jog moteris kelia savo pusnagės nuotraukas į Instagramą ar parduoda nuotraukas OnlyFans platformoje, ar tyčiotis iš incelo, celibatas ne savo norų, vyro. Vieta diskusijai. Padiskutuojam? Ne, nediskutuojam. Nediskutuojam, gerai. Čia ateina dar daugiau. Stop. Padiskutuojam iš tikrųjų. Padiskutuojam. Tai koks buvo klausimas? Klausimas buvo toks. Nes čia daug polemikos. Gerai, aš supratau, taip. Aišku. Bet čia daug polemikos, bet man atrodo du nesusiejami dalykai. Tipo, kad... Ar priimtina... jo, aš nebūtų, o kas... klausimas. Aha. Štai šiai minčiai užduosiu vieną klausimą. Kas labiau šiuolaikinėje visuomenėje yra labiau priimtina? Praleisti pro akis tai, jog moteris kelia nuotraukas pusplikės, ar tyčiotis iš... O kas praleidžia pro akis, pasakyk man? Nes man čia toksai... Aš tai nepraleidžiu. Man pavyzdžiui, čia toksai su visa pagarba. Gražiai išdėstas laiškas, bet galų galiausiai klausimas yra, tai kas geriau, ar grikiai, ar akvaparkas? Taip, žinai... Bledi, ir tas neblogai. Jo. Ne, tai jeigu negali akvaparką... Jo, gerai, nesminis klausimas, einame toliau. Čia ateina dar daugiau problemų. Skirybos, lozungai apie tai, kaip nėra normalių moterų vyrų, prostitucijos didėjimas ir taip toliau. Šios situacijos mažinimas yra labai sudėtingas. Bet galvoje turiu hipotetinį, tačiau tik utopinį problemos sprendimą. Prostitucijos legalizavimą. Seniai laikas. Prostitucijos legalizavimas. Vienas. Antras punktas. Tai visi vyrai. Jam žolę legalizuok ir prostituciją legalizuok. Nu, gerai. Pažiūrim. Čia jau baigėsi laiškas. Tai pirmiausia, prostitucijos legalizavimas. Antra. Visi vyrai, ir alfa, ir beta, įgyvendina savo seksualinius įgūdžius daug lengviau. Beta patinai pinigus leis 100% seksui, o ne sekso galimybei, ar pornografijai, ar OnlyFansams. Geras argumentas. Vyrai daugiau nebekreips dėmesio į moteris, bandančią save parduoti kaip prekę, kaip kūną. Angliškai nebesimpins. Neleis savo pinigų donationam ar prenumeratoms. Pritariu, daug pinigų tam išeina. Taip, pas draugą sakė. Nu. Tęsiant, vyrai pradės kreipti dėmesį į moteris, kurios siūlo daugiau nei kūną ir seksą, kadangi šie poreikiai bus patenkinti arba lengvai prieinami. Penktas. Analogiškai moteris gaus daug mažiau ego iškėlimo, kurios gauna per socialinės medijas laikais ir iš ištroškusių vyrų. Tikrai taip. Ir vyrai, ir moteris labiau žiūrėtų į vieną į kitus asmenybės charakterį, nei į asmenybę, į charakterį, o nei į seksualinį potraukį. Ir vyrai, ir moteris pradės
keisti savo elgesio įpročius, norint susitarti gyvenimo, susirasti gyvenimo partnerį, pradės ieškoti tai, ko jie nori iš gyvenimo. Seksas santykis taptų intimumas, kadangi santykių ryšiai susidarytų anksčiau, tai ne pats seksas. Prostitucija, kuri kažkada turėjo didelę ažiotažą, pradės mažėti, kadangi vyrai ir moteris pradėtų vienas kitą gerbti kaip žmonės. Būtų labai įdomu išgirsti jūsų nuomonę šio klausimu. Stebiu jūsų podcastą, žodžiu, analizuojat problemas ir panašiai. Noriu išlikti... Skamba kaip klausimas seks guru. Seks guru! Va, seks guru gali atsakyti. Vienas seks guru. Daug gražaus polemizavimo apie jo. Dalykus, bet galų galiausiai jisai siūlo dėti kompresą ant lavono. Tipo, jeigu mes norime, jeigu mes legalizavę prostituciją susitvarkytumėm tiek daug problemų, nu ne, prostitucija taip. Aš pritariu, kad prostituciją legalizuoti absoliučiai reikia dėl to, kad tai yra darbas ir tai yra darbas kaip ir kiekvienas darbas. Ar taip, ar taip jisai vyksta? Jo, jo, jo. Bet ar dabar... Nes net rokas, žinot, kiek kad... rokai nesurenka mokesčių iš prostitucijos? Tiksliai nežinai, bet kiek? Nu daug. Milijonais? Nu, už elektrą reikėtų mažiau mokėti. Aš vien per praeitą savaitę nesumokėjau kokių 300 eurų mokesčių. No. Tai. PVM. Vienas žmogus per vieną savaitę. Ne, gerai. Jeigu tai dabar yra per mėnesį štuką 2. Per mus 3, jau 3 štukų 600 per mėnesį nesurinktų bet pinigų. Mūsų visuomenėje, tipo, 10 prostitucijos legalizavimas mūsų narcizinė visuomenė pagydytų, aš visiškai nematau šito reikalo. Dėl to, kad prostituciją reikia legalizuoti, tai fantastika, dėl to, kad jinai ar taip vyksta, tai jos reikia. Bet man atrodo, kad vyrų savivertės klausimas, kuris koreliuoja su visa medija, kurią mes matome, nu, su soc medija, ši čia nėra prostitucijos. Prostitucija to neišgyvendins. Tai yra savivertės klausimas. Tai yra edukacijos, tai yra švietimo klausimas. Jeigu mes vyrus pradėsime šviesti ir moteris, nu, tipo, tai dabar mes galvojame, kad jeigu jie prisižiūrės ir nueis pas prostitutę, tai jau, tipo, jau jie nebeturės kažkokių tai nepasiekiamų standartų. Ne. Jo point jau gaus sekso ir norės tikrų vertybių, tai jo. Reiškia šeimų ir santokos, tai bus kaip patenkintas jo pirminis poreikis, tai yra tiesiog taip pasimylėti, jisai pradės ieškoti kažkokių gilesnių santykių. Jo, ir bet jis nepradės santykius. Ieškoti gilesnių santykių. Dėl to, kad jeigu jisai žinos, kad už pinigus galima gauti seksą, ar santykiai jam iš viso bus aktualus, dėl to, kad tai yra vėlgi... Tai, nu, meilės ir šilumos. Turėkime meni, kad mūsų tipo smegenys, mes evoliuciškai esame tinginiai. Mes esame pripratę, mes esame linkę įprasti prie tingesniojo varianto ir būtent per tai mes išsiugdome priklausomybę. O ypač, jeigu mes kalbame apie priklausomybę, tai yra visą laiką smegenų reakcija į malonumo hormonus. Ar tai būtų tenais tipo ten ar tai dopaminas, ar tai serotoninas, ar tai kažkas tai, bet tai vis tiek tipo, jeigu mums kažkas tai kelia malonumą ir mes savo patenkiname kažkokį tai poreikį tą malonumą gaudami, vadinasi pas mus gali susiformuoti visai kita tada jau veikla, tada jau visai kita mūsų gyvenimo metodologija susiformuoja. Jeigu mes nueisime žiauriai noriu dulkintis, man niekas neduoda, aš nueinu pas prostitutę, susimoku, gaunu sekso. Aš išėjęs iš prostitutės sakysiu, va dabar tai aš jau esu pasiruošęs normaliems santykiams. Ne, aš galvosiu, fuck you, bobos, aš galiu šitą. Dėl to, nu, tipo, yra real dolai, yra masturbacija, yra pornografija tavęs niekada pornografija tau niekada nesakys, kad tu esi šlikštus, nebent tu rinkėsi tą subkategoriją, kur, tipo, humiliation. Bet tai neišgelbės nieko. Per savivertės kėlimą reikia spręsti problemą, o ne per dar vienos priklausomybės pristatymą savo gyvenime. Taip. Aš pritariu mintims išdėstytoms garsiai. Aš galvoju tik tai apie kitus dabar dalykus truputėlį. Tai apie tą vietą man visai suklikino. Jeigu nebūtų tiek daug pavyzdžių socialiniai medijoje apie tobulą kūną, apie tobulą gyvenimą, tuos, na, kaip čia gražiai pasakyti, mergaitės, kurios galbūt nėra tokios seksualios, nesistengtų save iš tikrųjų parduot. Nes, blėt, jie yra labai liūdnas stebėt, kai ten, žinai, iš
Varkalių kaimo Plungės rajono kokia mergaitė 16 metų kelia šikno. Bet jinai kelia, nes yra draugė jos jo. Arba draugės sesė, kuri turi dar OnlyFans ir jinai žino, kad jinai 3000 eurų per mėnesį gauna už tai, kad fotkinasi su kuinytėm ir trisikėliais. Ir jinai irgi eina link to. Dabar pasikelsiu čia biški follower ir tada atsidarysiu savo OnlyFans. Jo, aš reikia suprasti vieną dalyką, kad turgui ateini pirkti braškių, tai nėra vienas negražios braškės, vienas gražios braškės. Yra labai daug braškių ir būna tarptų braškių ir negražių. Tai reikia suprasti, kad... Žinotas, kelti savivertę, skamba taip, aš nesakau, kad čia neteisinga mintis, bet kelti savivertę yra, žinai, taip, mes raštingumo klausimas iškeltas yra ir ne tik taip paprasto gramatinio, bet finansinio raštingumo, pavyzdžiui, nėra, kultūrinio raštingumo nėra apskritai tokių dalykų, nuo kas yra pagrindas apskritai paprasto žmogaus. Aš jau nekalbu apie santykius, žinai, kaip jos reikia kurti, puoselėti ir tobulinti, ir tada dar reikia nueiti atskirai kiekvieno žmogaus asmenybę, kuo jisai nori tapti ir būti. Ir kai tavo socialinė medija dabar jau nuo 12 metų leidžia būti, kuom tu tik tai nori, ir tu galvoji, ne tik tai fuck, sakai mergos, fuck visa mokykla, aš geriausiai žinau, kaip man reikia, nes aš girdėjau, kad Vokietijai už tokį ir tokią nuotrauką kalavo tokios šaibas, ką tu man, blėt, mokytoja, mama, arba ten kažkas tai pasakys dabar, ar taip, psichologas. Šioje vietoje mes turime, nu gerai, jeigu jau mes einame į tokius jau visiškai giluminius reikalus, tai taip, oras Lietuvoje būtų fantastiškas, jeigu nebūtų žiemos. Tai, nu, tai taip, jeigu nebūtų lietaus, būtų fantastiškas oras. Jeigu nebūtų šalta ir ši čia auktų palmės, būtų žymiai geriau. Mes negyvename tobulame gyvenime ir šitoj vietoj, nu, jeigu jau taip visiškai gileinant, tai man atrodo, kad šitoj vietoj, nu, man iš viso viskas, kas Lietuvoje yra blogai, viskas susiveda į švietimo reformą. Jeigu mes mokėsime mūsų mokytojams po tiek, kiek mes jiems mokame, kaip mes tikimės, kad mūsų žmonės į oreis piliečiais išaugins žmonės, kurie neturi teisės į orų atlyginimą. Va šitoje vietoje yra tai, kad mokytojai iš viso daro tai, ką jie daro, yra fantastika. Bet šiai bendrai paėmus, įsivaizduokite, kiekvienas iš mūsų, nu, aš pavyzdžiui, trečią dieną už nužudimą sėščiau į kalėjimą, jeigu aš būčiau mokytojas. Dėl to, kad tie maži monstrai, nu, tipo, fuck you, žinai. Čia Lady Gagos fanai? Taip, bet man pavyzdžiui atrodo, kad mes tada, kai mokytojas bus orus žmogus, kuris galės nueiti su ruskiais pasėdėti Louis Vuitton salone, kuris galės apsirengti, kaip jisai nori, jaunas žmogus, kuris turės visas garantijas, kai viešajame sektoriuje galės, mes tada, kai mes nustosime būti ubagai, va tada va, mes turėsime teisę į orumą ir tada mokytojai galės įskiepyti mokiniams kritinį mąstymą. O kritinis mąstymas kaip tik ir turės, tada va žmogus galvos, va ta va 16-metė, kuri galės uždirbti 3 štukas, jinai suvoks, kad palauk, nu čia kaip sportininkai, žinai, tipo, jo, tvarkoji, tu gali dabar uždo 3 štukas, kaip ir prostitutės, pavyzdžiui. Kol jos yra jaunos, jos gauna tenais, tipo, dafiga babkių. Jo. Tada, kuo eina toliau, kuo labiau jau jos eina į savo, jos kompensuoja savo jaunystę įgūdžiais, tačiau jų kaina vis palaipsniui kaip su Bet žinai, kašiorai, blė, treneriais gali tapti. O prostė su teneriam negali tapti. Aišku, kad nes gali. Nes nelegalų yra. Ne, aišku, kad gali. Bet legaliai ne. Jo, aš tai užduosiu klausimą. Ar eitumėt į šliukinėlį, jeigu būtų normalus, tipo veikiantis vat, kažkur Vilniaus gatvėj, rožinė pantera? Kokia. Klausimas yra, ar tu turi žalią pasą eiti į tą šliukinėlį, kurį išduoda tavo namų departamentas? Tai va. Tai ar, finansų ministerija. Taip. Ar tai būtų, ar jeigu legalizuotų prostituciją, ar tai būtų mūsų vietiniams, ar tai būtų daugiau turistų atrakcija? Aš manau, kad privažiuotų tiesiog seks turistų, o vietiniai, nu blėt, tu pabandyk praeit, aš pabandyk praeit per gatvę nepastebėtas ar, nežinau, neapkalbėtas. Mes gyvename... A, ne, mes tai nenueitumėm. Mes tai apie mumis... Palauk, gal būtų kokį nors išskirtinės vietelės? Tai yra. A, gerai. Jo, yra. Bet jeigu vat, būtų toks, žinai, kaip į kioską, ar gerai. Kioską nueit, nusipirkti... Laikraštį. Laikraštį, nu. Nueit paprastam blowjobui. Ar eitų lietuviai? Manau, kad vis tiek neitų. Aišku. Aš manau, eitų. Hebra, aš esu dirbęs striptizo klube. Nu, hebra, come on. Eina. Bet šitie du dalykai,
savivertė vyrų ir prostitucija, jie nėra koreliuojantys faktoriai. Man atrodo, kad čia šitoj vietoj labai gražiai, protingai iš... Man šitoj vietoj... Jeigu nuoširdžiai, aš manau, kad čia bičas ko gero rašė, ne? Mm-hmm. Tai tas bičas išrašymo, ta prasme, tos vat, visos stilistikos greičiausiai yra bičas. Jo, labai faina, bet man atrodo, kad čia tiesiog buvo, tipo, pažiūrėkite, kaip aš vaizdžiai moku rašyti. Good, tu puikiai rašai. Fantastika. Ir toliau rašai. Tavo argumentacija yra geležinė, bet du dalykus, nu, jie yra nesusiję. Prostitucija šito dalyko neišspręs, o šitas dalykas nesusiję su prostitucija. Aš galvoju, gal vyrukas... Ja, ar mums reikėtų bordelių? Absoliučiai mums reikėtų bordelių. Bet... Žmonės iš kitos pusės... Reikėtų? Tai aišku, tiek pat jo, kiek Lidlų. Jo, jo. Kad būtų kiekvienam rajone, kaip Lidlas, žinai? Ir priedo moteris... Ir toks, užėjini Lidlą, užėjini šliukinėlį. Jo, esu... jo. Šliuk plus kortelė, nuskamai savaitės pasiūlymai, jo, jodukėm, 10 procentų. Visų pirma, ką mes turime padaryti. Žinai, tipo, ar mūsų visuomenė yra pasiruošęs? Dvi spurgos už vietos kainą. Visuomenė nėra pasiruošus dėl to, kad mes sekso dar ne... Nu, nėra. Tarys. Mūsų žiūrėkit, visuomenė mūsų nėra pasiruošusi, blėt, kai TV3 brenda rebrenda pasida. Kas čia vyksta, blėt? Jie nėra tam pasiruošę. Tai čia no. apie visuomenę... Ar nebus, nereikia, žinai, toksai dalykas, kad tas berniukas, kuris rašė laišką, turėjo kažkokios tai tokios patirties, kai jisai nuvarė į kažkur išlikinėlį. Ir jisai galvojo, blemba, aš nenoriu tokios šiltos meilės, aš noriu tikros. Aš turiu atsakymą. Ja, ir jis tada galvojo, blet, jeigu man taip nutiko, aš parašysiu laišką, kad ir kitiem taip turėtų nutikti. Jo. VTP šliukinėlis, santykių taisymo programa, žalias dėkis. Ir šioje vietoje, man atrodo, pagrindinis reikalas yra mūsų visuomenės pasikeitimas ir revoliucionavimas dėl to, kad duotuoju momentu šliuha, kurva, kekšė, tai yra negatyvę konotaciją turintis daiktavardžiai. Sakai, tai yra, prostitutė jau skamba kaip profesionalė. Tai, nėra skirtumo, bet kurtizanė. Tu prostitutė dar vis yra įžeidimas. Ne, nebūtinai. Tai dar vis yra įžeidimas. Šliuha, kekšė, tai yra, tai jau, yra žeminantis. Tai jau seksualinį žaidimų kaina. Tai yra žeminantis reikalas. Taip, yra? Ir dėl to mūsų visuomenė dar vis dabar yra, nu, tipo, sovietinė visuomenė. Mes taip, dar, nu, nesame... Jeigu merga su trumpa raudona suknelė, tai tu šliuha iš karto. Taip, ir mes, ir mes ją prili... Ir, tipo, o kodėl blogai būti šliuha, jeigu tu pasirinkai taip? Taip. Nėra blogai būti šliuha, jeigu tai yra tavo kūnas, tu turi teisę jį prisiimti tiek bibių, kiek telpa. Taip. Tai ir visas skylės įda po du į ranką. Ir mes čia prieinam prie to. Tai jeigu būtų mokytojai gautų gerą algą ir mokytų vaikus su užsidegimu ir oriai patys sau. Taip, bet ir dabar, palaukit, nenurašo mokytojų. Yra daug nuostabių mokytojų, kurie su užsidegimu daro ir viską. Ir jiems reikia didesnio atlyginimo. Yra, čia nieks nesako, kad nėra mokytojų. Gerai. Mes šnekam apie švietimo sistemą, kuri nesirūpina specialistais ir mes turim krizę jo. Labai didelę. Keliam mokytojams atlyginimus. Arba Lygubai. Galima, jo. Jeigu sugalvojau. Arba galima padaryti startupą, kuriame moka didžiausias atlyginimus. O ką jeigu šitas bičas kažką tai turi? O ką jeigu mes paimtumėm ir sujungtumėm šituos du dalykus ir prostituciją legalizuotumėm, bet tik tai, kai jie užsiema mokytojai. Bum! Jie prisideda prie atlyginimo, visi laimingi. Pizda, kokios seksualios būtų... Mokytojas, tada griuva šeimos, vėl prie lentos. Negriuna šeimos. Ne, nu, ten tėvų susirinkimas kiekvieną savaitę, nes tėvai inicijuoja. Tai gerai, bet žinai, įsitraukti visi tėvai staigiai. Jo, bet bent žinotum, už ką metiesi, žinai, nesako dabar, tai ant užuolų, tai ant linoleumo kažkokio naujo, tai duris ant lūžo. O čia tu ateini, 200 eurų susimokė, ar kai ten bereikėtų. Jo. Ir viskas. Dar, jeigu kažko papildomai nori, į dar pydiso negalvo. Ar kiek tiem bereikėtų? Išsprendėm problemą. Vis. Aš tai sakau, kad pirmiausia, nu ką, noriu pasakyti, man labai gailo
žmonių, kad negali dirbti savo mylimo darbo. Aš, pavyzdžiui, aktorius, aš nieko daugiau gyvenime nemoku, kaip tik tai stovėti ant scenos, mokytis tekstą ir apsimintinėti tuom, kuo aš nesu. Mano toks yra tiesioginis darbas. Vaidint kitus žmonės. Nu tai, taip. Ir aš tik tą mėgstu daryti, tik tą moku ir tik tą noriu daryti. Yra žmonių, kurie tik pistis moka, kurie mėgsta ir te nori daryti. Ir jie dabar turi eiti ir dirbti. Podcastą daryti su kitais dviem. Taip. Jo. Nu, bet iš tikrųjų, nu kokia ne, kaip yra nesąžininga, kad tu negali su savo kūnu daryti iš tikrųjų, ką nori. Dėl ko tau taip yra, tai nėra kalta tik taip tavo pradinių klasių mokytojai, ar ten mokytojai, ar tau iš vis nachui ta lietuvių, tai istorija nėra. Tu visą, tu tik išlindai, pamatėjai mamos putę ir sakai, aš užaugus. Tik taip pisios. Viskas. Ir tu visą gyvenimą sėki savo svajonės ir tau sistema draudžia. Tai... Ir, dėl to, ir aš netgi turiu sprendimą. Ir tu esi didžiausia nusikaltėlė. Ir aš netgi turiu sprendimą. Pagaunu. Ir aš netgi turiu sprendimą. Aš netgi žinau, iš kur pinigų galime paimti mokytojų atlyginimams. Nu? Apmokestinkim bažnyčią. Jo. Bum. Norėčiau pasakyti, kad tai yra super crazy pildik YouTube kanalas, bet ne, čia yra vėl tie patys. Negyvame eteryje, bet mes reklamuojame jums pildik. Šiaip jo, arti. Arti jų krūtų reklamų. Draugai, mes turim gerą pasiūlymą tiem, kas jau yra labai smart naudotojai savo telefonų. Ir žinau, kad mūsų žiūri tikrai jau žmonės, kurie turi savo vaikų ir jų vaikai eina į pirmą klasę. Galų galia, jie yra šiaip protingi interneto ir telekomunikacijų naudotojai ir žino, kad su pildiku jie gali daugiau, lengviau ir patogiau. Žodžiu, vienas iš būdų, kuris yra svarbus, yra toksai. Taip, yra labai svarbu, kad jūs galite patogiai, greitai visada pasipildyti savo sąskaitą, kai reikia interneto ryšio, bet kokio, ne bet kokio interneto ryšio, bet labai gero ir nebrangaus ir kokybiškai ir be jokių įsipareigojimų, tai pildyk jums tikrai padės. Ir jisai dengia 99% Lietuvos. Beveik 99%. Dėjim 8,7. Norėčiau, kad būtų žinai tie pildyko prie zoominimai. Puh, beveik 99% atsizūmina. Toliau. Ir jeigu varat, pavyzdžiui, sodybą, kur nėra interneto, arba jūsų draugai skundžiasi, arba kolegos, arba ten vaikai nori žaisti plančią, pavyzdžiui, bet jiem kažkas tai ten neveikia, arba nepasijunginėja, galite pasiimti, pavyzdžiui, tiesiog savaitės planas ten su šiam 9 gigabaitais, nusivežti tą stotelę su kortele, paleisti ir visi turės internetą, galės drąsiai naudotis ir nusiskundimų, jokių nebus. Lietuvoje pildyką naudoja jau 700 tūkstančių žmonių, tai realiai, kas ketvirtas gatvėje sutinktas žmogus yra pildikas. Taip pat, jeigu važiuojat kažkur tai užsienį, mes vis to užsienio komunikuojam, bet dabar, kai atsidarė sienos, norisi iš tikrųjų pakeliauti, verta pasiimti pildyko kortelę, kad nepridaužyt į savo abonentą, nes dažniausiai būna prie tinklų pasijungus kažkas siunčiasi, update'ai naudoja jūsų datą, taip sakant, ne, arba pradės siūsti su SMS'us, žodžiu, man dabar žodžiu, aš grįžau, žiūriu, sąskaitėlė jau išaugus yra, nors lyg tai nieko nedariau. Galiu jau? Gali. Arba jeigu atvažiuoja jūsų draugas iš Londono, jūs galite jam duoti SMS kortelę, kad jis galėtų neleisti savo pinigų ir naviguoti čia po Lietuvą su žiauriai geru internetu ir skambučiais ir žinodami. Ar jis gali tu patikėti? Čia yra pildyk. Draugai, nesustokit, skambinkit ir važiuokit. Jo, tai labai smagu turėti pildykus čia pas mus. Mes esame pildyko amžiaus taip pat. Dėl to, kad turime savo vaikučius, galime jiems papildyti bet kada. Mano Cecilija buvo dabar išvažiavusi į Taliną irgi skambino tėtį. Tėtį, papildyk internetą. Sakau, neturėjau pildyko. Sakau, pas tave abonementas. Išnaudoja visus gigabaitus. Aha. Bet man reikia visus nuotraukas. Sakau, spalio pirmą atsinaujina bil planas ir turėsi. Supratau, aš kalta spalio pirmą. To gali nenutikti, jeigu būtume turėję pildyk. Taip, jeigu turėsite pildyk, jūs vaikai galės jums statyti sąlygas. Taip, galės jūs sakyti jiems sąlygas, pavyzdžiui, padarykite ir tą, ir aš tau papildysiu. Taip. Ir plus jūs būsit ramus ir saugus, kad jie neprisisius nereikalingų, nesamoningų, brangių žaidimų, kuriuos naudos vos vieną minutę. Taip, probloksą man reikia. Taip. Nereikia, tėvų pinigus reikia taupyti. Papildžiau, kiek turi, tiek turi. Taip, užsidirbsiu, nusipirksiu. O dabar pildai ir skambi.
pasiemi. Na, iki pildyk, pasižiūrėk YouTube'ą. Taip. Žaisti, žinai, kur reikia, va, spagalį pasiemi ir ant smėlio žaidžiu. Jo, mūsų laikais. Aišku. Mūsų laikais. Mums į kiemą išleisdavo, jau būtų, būdavo lovo. Prizas ir prizas. Čia, su telefonais jau atsisėdė. Vėlį. Zoom'e. Gerai. Džiaugitės, laikai. Dėkuokit, kad teledu ir pildyk yra. Taip. Aha. Nicaragua. Važiuojame, ne? Ok, we are back. We are back with the we are back, my brother. Ir... Tai pabaigiam tą. Pabaigiam šitą geriausias sprendimas. Jo, Justinai. Įteisinti... Idėja Lietuvai. Idėja Lietuvai. Vaštai, idėja Lietuvai. Įteisinti prostituciją, apmokestinti bažnyčią. Visus šitos mokesčius, sukišti į švietimą, pakelti mokytojams atlyginimus, turėtų pilnai užtekti. Turėsim labai protingą. Ir turėsime protingą jaunąją kartą, kritiškai mąstančią. Ir išspręsime absoliučiai visas Lietuvos problemas, nes jie užaugs kritiškai gerbiami, mąstantys ir nebenorės vokti. Gerbiami tarybos nariai, prašome balsuoti pakeldami ranką, kas už, prašom kelti visų salėje. 452 Dūmos deputatų iš trijų balsavo už. Rokas Dovilė, Andriukas ir mes už Rokelis susilaikė. Vien balsiai. Rokelis kilstėjo rankelę. Susilaikymas darybė. Rokelis susilaikė. Tai gerai. Ja. Šiaip jo. Ne, jisai dėl Seimo, tai aš nežinau, bet šliuchinėlio tikrai reikia. Šliuchinėlio reikia. Tai išspręjom, šliuchinėlio reikia. Kodėl jūs galvojate, kad jisai neturi savo rusį kažkokio tai pogrindinio? Turi. Jisai turi tą fermą, kur mergos. Real dolls. Pastato iksų, žinai, va taip, padaro du kartonus ir keturias damos jau gali. Džingelengin, hey, mista, where you from? Man tada jisai serverį užkūręs. Taip. Anksčiau GTA būdavo dabar. Jisai jau yra, kad tinklą prostitucijos yra išvystas, tai 100%, tik tai, nu, kibernetiniam pasaulyje. Žinai, kaip vadinasi jo serveris CBN doll. Draugelis sakė, likai. Nežinau. Gerai, dar turim vieną laišką. Gerai. Dabar jau nebebus toks rimtas, nes ant tiek piso rimtai, kad aš prisipažinsiu daug žodžių, daug kabučių, daug skliaustelių ir aš jau vietom pamečiau. Moralinės destrukcijos metu ne kiekvienas individas sugeba objektyviai vertinti savo pradusilės sentencijas. Gal paprašiau kitą kartą parašykit. Gerai, rašykit. Aš ne, bet rašykit, kad esu sėdžiu Katlerio vietoje, tai pasakysiu, kad biškite galbūt paprastysins. Gerai. Važiuoju. Buvo 2013 metų sausis, gyvenau barakė, langai mediniai, vėjas keurai pučia šaltą, pinigų kaip visada neužtekdavo, taigi nusprendžiau, jog reikia ką nors parduoti per LT. Įdėjau skelbimą, jog turiu P2P žaidimų konsolę. Čia tokia, kur rankoje laikai, panašiai kaip Game Boy, nu žinom, PlayStation Portable. Jo. Po kelių dienų atsirado pirkėjas, kuris pasiūlė už ją sumokėti šiek tiek daugiau. Jeigu ir galėčiau išsiųsti jo draugui, kuris gyvena Nigerijoje. Wow. Nepasimečiau ir iškart neišsidaviau, jog supratau, apie ką čia viskas sukasi. Sugalvau, jog reikia su apgavikais pažaisti truputį ilgiau. Blet, patinka man tie skemai. Man irgi. Būdavo YouTuberis toksai, suverenitetas nebedaro, jisai video nieko nebedaro matyt kažką. Gal. Tai jisai darydavo ten prankus su skemeriais? Su skemeriais, jo. Ai, ir dar Martas Stankevičius, man atrodo, darė. Aš irgi dariau. Ir tu darėjai. Jo, aš buvau kripto šitų investuotojų, tipo... Ai, mačiau, susirašinėjimus. Tampiau aš tenais. Blet, kaip man patinka tokie. Man labai. Reikia laiko tik tai daug turėti, bet galima ten privesti žmogų ir prie savižudybės jį. Tobulų atveju, jie labai gerai su... Taip. Su žaidį. Susirašinėjom žodžiu su juo. Sakiau, jog mane toks pasiūlymas tenkina, nusinčiau savo banko sąskaitos numerį bei visą kitą informaciją. Obviously fake. Po kurio laiko jie man atsiuntė banko išrašą, jog pavedimas padarytas ir kad paskubėčiau išsiųsti prekę. Pasakiau, jog taip ir padarysiu, tik man reikia dar jūsų paso kopijos. Ja gavau, bet matėsi, jog labai nesistengė. Pasas buvo kanadietiškas, vietoj originalios nuotraukos buvo įklijuotas žmogus voras. Filmo pagrindinis aktorius Tom Holland. What the fuck? Bet kas juokingiausia, jog toje nuotraukai jis buvo su žmogaus moro kostiumo, bet be kaukės. Čia, blėt, čia tikras laiškas. Čia vaikai kažkokie dirba. Taip. Žodžiu. Kur? Aha, taip.
Tomas Holandas, juokingiausias žmogus. Taip pat moteriškas vardas ir pavardė. Wendy Barber. Barber. Gaila, bet niekur nerandu to laiško su dokumentais. Galiausiai prekį išsiunčiau, bet su prekį išsiunčiau, jog dabar mano eilė pagaišinti jų brangų laiką. Pasakiau, jog dirbu su paramos fondais ir galėčiau pagelbėti jo bičiuliams Nigerijoje finansiškai, kadangi žinau, jog jie ten sunkiau gyvena. Jis sutiko, sakė, jog tai yra labai gera idėja. Pasakiau, jog yra keletas reikalavimų prieš teikiant paramą. Tiksliau vienas. Paramai gauti reikia įrodymo, jog tikrai siūsime pinigus į Nigeriją. Įrodymas turi atrodyti taip. Užrašas ant popieriaus lapo, Dominikas AMM remia 1000 eurų paramą Nigerijos vargšus. Pradžioj bandė atsimazinti, bet aš jiems aiškinau, jog tai yra labai svarbu ir be įrodymų nepavyks pervesti pinigų. Pokalbis, kuriam laiko sustojo, pirkėjas dingo savaitėj, pagalvojau, jog mane demaskavo, bet galiausiai gaunu laišką be jokio turinio, tačiau su prisegtomis nuotraukomis, kurias dabar prisegu ir aš jums. Ačiū, pavardė buvo. Remia 1000 eurų parama Nigerijos va, kažką, ne? O, va, kur. Trys net plakatai, žiūrėk, visą šeimos jėtus. Ir čia ta yra jokeliai apie Prancūzijos komandas. Vikrapšinės apie... Pala, pala. Pala, pala. Užaugs dar jie aukti. Užaugs dar jie žais Prancūzijos. Sėj, Dominikas remia 1000 eurų param Nigerijos vargsus. Tai tas kameris investavo pinigų. Šitas piktas. Ir žiūrėk, jie visi tikisi, kad čia jau tuoj duos jiems pinigų. Žiūrėk, ne, jie, manau, jau uždirbo. Nes yra puslapis kažkur, žinau tikrai, kad galima tiek Indijos, tiek Afrikos, arba yra žmonės, tipo šeimos, sudėję tokias, kokias paslaugas gali padaryti už 5 eurus. Kas yra Nigerija? Nigerija. Ne, Nigerijos. Nigerijos. Ne. Nigepijos tada buvo. Nigepijos. Matosi nedažnai rašo, ne, toks? Nigerijos va... Lema, jeigu nebūtų juodaodžiai, sakyčiau, kad Rusijoje kažkokiam kaime čia yra nuotrauka. O, panašu į... Kijevę. Į... Vladočianską. Jo, į... Jo, bet čia... Nu ką, žinau, nu tai va, žmonės, tipo... Man tai labiau dabar gaila jų. Nu ką čia gaila? Kitu? Nu visų, vat. O ką jie gaila? Bet tu manai juos apgavo? Va, matai skemina. Pažiūrėk tam visiškai patį mažiausią. Matai skemerio veidas. Tas, to negaila tik. Va, tas matosi, kad vadas. Tas matosi, kad čia yra tos šutvės kapitonas. Produktyvi. Jeigu dabar viso pasaulio demografija ir ypatingai Amerikos eina į apačią ir sako, kad gimstamumas mažėja, manau, kad Nigerija pasirūpins, kad taip neįvyktų. Nu, tai daug yra, kas pasirūpins, kad taip neįvyktų. Tai žmonių, kokojų žmonių nepritrūksim. Afrikoj? Savo planetoj. Nes Afrikoj, tai mes turime dar svertą. Mes turime 8 milijardų žmonių jau žemėj. Jau 8 yra? Nu, kažkada va dabar randė. A, geras. Pareina. Nes, matai, dar Afrikoje yra dar svertas. Nes taip, jie daug gamina, bet daug ir aids šienauja tai. Tai bent jau tie gerai. Taip, taip. Šitoje vietoje išsilygina kažkiek. Kas su manim blogai? Nieko čia, sen, mes tik pamatyk juoduką, iškart pradės cancel kultūrą propaguoti. Gerai, nu va, bet o tai kaip jisai lietuvių kalba įdomu gavo tenais tos laiškus ar anglų kalba? Manau, kad anglų kalba, kad reikia nusiųsti ją. Ne, man yra gaila iš tikrųjų. Dabar jie turėjo leisti babkes, iš kur jie tą baltą lapą gavo? Ne, šitie tai... Ejo. Dabar jisai... O gal... Tarp kitko, pažiūrėk, šičia nebūtinai lapas. Šičia nebūtinai lapas. Galbūt ant kitos pusės yra kokia nors politinė reklama. Ten yra galbūt žemėlapis, kurį paėmė, nuplėšė iš mokyklos vaikų, kur buvo pasaulio žemėlapis, kur vaikai geografiją mokinosi, kas beje yra Afrikos vaikai, visi... Jau ką žinom, tai geografija. Vienintelė. Kur yra kokia šalis? Kur bėgsa, ne? Ne, kur yra kokia šalis? Nes daugiau neturi nei vadovėlio, nei ten, nu, aš neabsoliutinu, aišku, bet... Esu buvęs Afrikoj? Esu buvęs Afrikoj. O kurioje Afrikoj buvai? Kenijoje. Kenijoje? Luxury. Čia nebuvo tas, o tu Afrikoje iš vis buvęs? Ne, šiaip paklausiu, ar esu buvęs Afrikoj, nes aš nesu buvęs. Aš esu buvęs Afrikoj ir jaučiu tą... kvapą, vaibą ir visą tą karštį. Tai aš sakau, kad dabar tu užskeminai vaikučius,
Nuplėšė, čia žemėlapis yra. Nuplėšė žemėlapį, vietoj to, kad galėtų piešti padėkas UNICEF, jie dabar parašė... Jie čia gavo senį yra... 15 eurų, aš pradėjau iš kito galo, jie čia gavo 15 eurų ir visas kaimas senį nusipirko 2 centnerius dabar ryžių, žinok, ir bus sotus ir laimingi. Pamatysi, tikrai. Nu duok dievę. Nu tikrai, žinok, jie paukoja čia popierių panu... Jeigu kas nors iš šito plakato... Why was sleeping there? Jeigu kas nors iš šito plakato dabar mus žiūri, parašykite, kaip tenai sekėsi ir kaip tenais buvo iš tikrųjų. Ar davė jums pinigų ar ne? Arba Joe Roganas gali persiųsti jiems, kad mes šnekėjom apie juos, nes vis tiek juos pažiūrės, tai gali persiųsti. Jo, ir Elonas Muskas interneto jam paduokit. Mes esam pasakoję apie Keniją Samantelį tikrai ne vieną kartą, bet tokio amžiaus berniukas, kuris laiko savo mažą vaikutį tą, ėjo, mes važiavom pro tokį Kenijos kaimelį, tokie jau snausdami su savo tuo savanos safario mašina ir prie stiklo taip atsigulė, važiuojom ir jie iš mokyklas ir vienas toksai fainas vaikas pamatė mums, eja, why you sleeping there? Sakė mums ir mes labai juokėmės tikrai. Tai bet yra tokių fainų... Ir kitko, tas čuvakas, jisai nėra ubagas. Žinai, kiek kainuoja Liverpoolio makė? Aš manau, kad... Aha, va. Busted. Senegal. Vienas pamiršo Liverpoolio makę. Liverpoolio žaidėjas, nepamirškim dar. Va, žinai. Jaunimo akademijos. Ir išlaiko visą kaimą. Kaip galvojate, ar gali būti, kad bičas darė specialiai siuntė kažkaip skemeriams popierių. Ir nusipirkinėjo va tokią fotkę tam, kad galėtų mums parašyti laišką į podcast. Aš daryčiau. Fainai, kodėl ne? Jeigu jis pasistengia, tai... Dominikai, maladėts. Aš abejoju, ar jisai pardavinėjo iš tikrųjų savo P2P. Skamba kaip fantazija, žinoma, bet tai yra fantazija, gerai sukurpta. Turi skilių šiek tiek savo plotę, bet... Pats, tipo, užsakė tiesiog ir užsakė parodikit šitą, dabar. Ir jos parašė laišką ir... Bet... Faina. Samokslo teorija puikiai. Oi, kada faina. Tada labai faina, kad tiek pasiparino. O yra tik viena nuotrauka ar daugiau yra? Trys, no? Parodik dar. Ar negali, ar vėl ten išlys? Atsiprašau. Ainiu, kad viskas užbliūrinta yra. Vieną. Ai, čia... Ai, va. Čia žiūrėk, čia jau kita... Ai, ne, va, tas su Liverpoolio maikė. Mažytai į meilę panaši, biškai. Attitude. Nu. O, su princesės suknelė. Puikiai. Šaikelė. O, kokia tragedija, ką? Smagu, darželis toks kartu visą laiką. Nesmagu, seniai. O, seniai, jiem tikrai gera kartu. Jiem yra labai karšta, jie neturi... Vandens. Jie neturi... Nu, čia slamas. Čia jau tas slamas. Bet žinai ką, jeigu tu pavyzdžiui dabar praseitum per šitą, vakare praseitum per šitą rajoną, grįžęs, jeigu grįžtum, tu turėtum visai kitą nuomonę. Negrįžtum. Apie visus šitos vaikus. Virstum sriuboj dabar, manau. Niekaip negrįžtum. Ta prasme, į kokį Mombasą išeit, kaip sakė vietinis, people are, they are living like a rat in a modern city. Rats in a modern... Like a rats in a modern city. Taip, o ką, kad... Kaip žiūrkės moderniam mieste, tiesiog. Visam pizda, kaip yra blogai. Einu. No. Aišku, ne visuose šalise, dar Kenija dar išsivyščiusi valstybė, viena iš kelių išsivyščiusi Afrikos valstybė. Jo, ir va čia šitoj vietoj mes matome, kodėl tiek daug vakariečių taip skeptiškai žiūri į Ukrainą. Dėl to, kad kai tai yra taip toli nuo tavęs, koks skirtumas, tada aš turiu visokių įdomių idėjų, o galbūt jiems galima, žinai, va dabar va, yra puikus pavyzdys, tipo, kaip mes galime jiems patarti, tipo, o tai galbūt jie čia kažką, žinai, mes toli, mes neįmanoma, nesuprantam. Neįmanoma Afrikoje yra nieko dirbti, nieko padirbti ir tas pasijaus, šią vasarą pasijauti Britams, šiais metais pasijauti Italams, šiais metais... Dėl karščio? Dėl karščio. Nes tu tiesiog supranti, kad karštis kaip pisa, tu nieko nepadarysi. Jeigu tavo dar yra kultūrinis pagrindas visas išdraskytas, visas genofondas išdraskytas, ta prasme, su... Valdžios nėra, Nėra, su korupcija, slavery, žodžiu, ten huntos, karinės, terorizmas ir panašiai. Tu kaip Lietuvoje hunta. Visiškai sugriauta ir dar karštis pisa, nu ką tu ten be padarysi? Ta prasme, tai yra tragedija. Po dušu galima? Nu, nėra dušu. Vandens nėra. Nu, tai, well, there's your problem. Da krokodilas. Da krokodilas. Lauki lovai. Jo.
Aš sėdžiu čia ir galvoju, būtų Katleris gal kažką juokingo iš šito pasakytų, bet man nuliūdų pamatys tos vaikučius. Jo, jis išvėltų kažkokį tai plisuką. Aš vėl prisiminiau tą savo afrikietę, namų tvarkytoją, ne dabar ne šių namų, Afrikoje, kur gyvenom tuose namuose, namų tvarkytoją, kuris siuntė savo... Afrikietį vairuotoją, žiūriu dabar, prisimenu savo... kuris siuntė, blėt... Nuotraukas, kaip jos vaikas sėdė ant tos baltos plastikinės kėdės kažkur, bet ant tokio pagrindo ir prašė, kad pinigų persiščiau aš jai. Nes, nu... Nesiuntė, tikiuosi. Nesiunčiau. Ir gailiuos kiekvieną dieną. Jo? Nu kažkaip... Tai žinok, nebesiparinktas, jau to vaiko nebėra. Aš manau, kad jį yra dar. Tiesiog jinai skemino mane. Aš pasakau jums kaip... Ble, nežinau, ar pasakot. Nepasakot. Ar pasakot? Nepasakot. Gal, nepasakau. Pasakok. Kaip suteikė vilčių jai, tai afrikietei. Kad parsivešite į Lietuvą? Bet ne aš suteikė vilčių. O ką, nu? Ble, nepasakos aš. Nu, negaliu apie kitą. Ne, aš, kada, ne, aš pasiūliau. Tai jokinga laiką. Ai, tu saky, tai kažkas pasakė, tipo, kad tu galėtum... Kažkas iš mūsų kompanijos pasakė. Sako, davai varom su mumis. Jo, būsi pas mumis namie, vaikus prižiūrės, valgį darys. Ir jinai jau viską darė per tą savaitę, kad važiuotų. Užsirekomenduotų. Užsirekomenduotų ir... Viską, dabar ir, viską. Ir ar tikrai... Ha, ha, bitch, šaik! Va kamera, pamojuojam į kamerą, tu lieki čia, pamojuojam visi į kamerą. Ne. Tu lieki čia, tu čia negyvensi. Mes išvažiuojam į Europą. Ir man dar rašė per Facebooką, per Messenger, sako, ar vis dar galioja tas pasiūlymas man atvažiuoti į Lietuvą, nes man nebeatrašo. Kas, ai, tau klausė? Wap. Oh, yeah. Sakai, nebeatrašo, man pasiūlė kažkaip. Your boobie doesn't say anything anymore. Anything. She didn't answer any message. Yeah. You said you like my food and you clue back a click. You told me I will be your cook. I will be your cleaner. And now you cannot answer any message to me. Tai nėra pirmas kartas, kai vyras moteriai pamelavo, kad gautų kažką moteris, tai ir po to neišpildė. Kai moteriai pamelavo. O čia baisu. Čia standartas. Man. Davai dar vieną laišką įpisam. Sveiki, čia vėl tie patys. Negyvas eteris kanalas ir mūsų podcast'o pavadinimas vėl tie patys. Taip, bet, galėjo viskas baigtis labai liūdnai. Todėl, kad pasirodo... Mes gavom tokį įspėjimą iš Metidos, jie susisiekė su mumis, kad patentų biure yra užregistruota paraiška įregistruoti nuosavybę pavadinimo negyvas eteris ir vėl tie patys. Jūs duojat, kažkas tai norėjo nufirfinti mūsų, pavadinkim taip teisingai, prekės ženklą, kurį mes dedam ir ant marškinėlių, ir rašom visur internete, ir patys juo didžiuojamas. Tai buvo be 5 minučių, kad mums reikėtų keisti savo pavadinimą. Ir mes būtume mes būtume turėję keisti savo kanalo pavadinimą, būtume turėję pakeisti viską. Savo tapatybės. Pavadinimą, tapatybės, negalėtume Mantu, Rolandu vadinti. Nieko, viską galėjau užregistruoti. Du neikščiai šikna galėjau užregistruoti. No, ir viskas, ir negalėtume nesakyti, arba jeigu pasakytume, turėtume mokėti pinigus. Todėl su mumis susisiekė Metida. Sako, ar jūs žinot, vyrukai, kad taip yra? Metida yra Legal Tech. Legal Tech tai yra teisininkų didžiulė komanda, kurie būtent pozicionuojasi prekės ženklo teisių gynime. Žodžiu, rimta kontora, kurioje yra ir teisininkų, ir žmonių, kurie išmano apskritai darbą, visą, kuris yra susijęs su prekės ženklais, jų registravimu, nuosavybės dokumentais ir panašiai. Tai norim pranešti visiems tiem, kas turi bent mažiausią savo prekės ženklą. Versliuką kažką. Jo, ratų montažas Algirdonis. Žinokit, kad jeigu kažkas užregistruos, reikės netrukus persivadinti į Dudonis. Tai, nu, va, ką jis šnekat? Nu, girdi, ką jis šnekat? Nusišnekat. Ne. Jeigu įregistravot registrų centrą, būtent. Tai yra nieko nereiškia. Žmonė. Tai kad ir koks pavadinimas, tai nereiškia, kad tai yra prekės ženklas. Taip, reikia du kartus registruoti. Įmonė įregistruoja registrų centrą, tada, o prekinį ženklą reikia įregistruoti tam, kur įregistruoja. Metida.lt. Viskas elementaru. Vatsonai.
Nu, viskas, nurimot, susižvalgėt dabar, jau googlina, dabar meti dėl te. Tai va, trumpa ir išsami informacija pas jos puslapyje, užėjikit, viskas labai elementaru ir nesudėtinga. Įsigilinę galėsit turėti savo prekį ženklą ir visą gyvenimą būti ramus, kad niekas jo nepasinaudos. Kas? Metida.lt Taip, M-E, rašai, T-I-D-A, taškas, ne kablelis, taškas, LT. Jo. Teisingai. Teisingai. Gerai. Sveiki, vyrai. Rašau jums norėdamas išlieti širdį ir gauti jūsų patarimą. Atleiskite dėl nosinių raidžių, jų čia nebus. Nes rašau iš telefono, pakeisto. Esu vyras, 27 metų amžiaus, turintis verslą, gražią moterį, namus ir visko, ko reikia žmogui jaustis pilnavertišku. O bet tačiau, periodiškai, o ypač atėjusio rudenį, manęs vis nepalieka mintis apie praeities merginą. Norėčiau liūdnos muzikos čia. Tuo metu buvau 20 metų asilas, ieškantis merginų. Man jų netrukdavo tikrai ir netikėtai atsirado jį. Per bendrus draugus susipažinę, atradome bendrą kalbą. Pradėjome vis dažniau susitikinėti. Ji mergina, kuriai tuo metu suėjo tik 18 metų. Graži gyvenime mačiusi daug sunkumų šeimoje, brandi tikrai ne pagal savo amžių ir prie viso to be galo protinga. Praėjus ilgam laikui čiešinimo pradėjome draugauti, o galiausiai ir pasimylėjome. Yes. Žiūrėjau į ją tikrai rimtai, tačiau dar neišsilakstęs eržilas pasakiau jai, kad neturėsiu laiko derinti santykių su mokslais, taigi manau geriausia sukti skirtingais keliais. Supraskit, norėjau palakstyti. Ir ką? Čia ne tu kalta. Ir ką? Čia aš toks. Praėjo metai, keli, penkeri, o aš vis tiek jaučiu ilgesį jai. Jis, žinome, turi ilgalaikį draugą, gražėja dienomis, o ne vakarais. Turėdamas viską, jaučiuosi kaltas ir kvailas. Ką ją paleidau. Dėkui Dievui, Dievas iš didžiosios raidės rašomas. Prieš pusmetį teko ją sutikti mieste su draugėmis. Aš įkaušęs. Aš įpysęs su tase, ta pačia džinsovkė, kaip tada ir buvau. Bandau prieiti, nahui, mane net nežiūrė. Nebeprisimu, aš įkūrė. Aš įkaušęs į taip pat po kelių taurelių burbuliukų gėrimo, nutariau ją užkalbinti, atsiprašyti ir tiesiog vėl eiktų, na, kaip tu blogai senderai. Mhm. Gerai. Kiek pažįstama tokia situacija, kur tu, blėt, galvoji, kad tu dar turi žaidimą kažkai. Bet tu nieko neturi. Tu turi kokį žaidimą tik PSP kompaktą tarp seno supraižyti. 2000, FIFA 2000 ir PlayStation. Tai žodžiu, po kelių taurelių nutariu ją užkalbinti, atsiprašyti. Blėt, atsiprašyti. Ir tiesiog vėl išgirsti jos balsą. Jį kaip visada pakelios nuotaikos, mandai gimė į moterišką, taktiškai atsakinėjai klausimus ir smagiai šnekučiavus su manimi. Klausant jos balsą... Darė paslaugą. Sėlį. Klausant... Klausant jos balsos, ta jaka stojosi. Liot. Nu tai kaip gyventi Sandra. Tai meilė. Kur stovi? Kaip tu kaip gini ir taip tada koja kažkur ant baro užsipūti. Žinai, kad kažkaip tai... Kvadratinis. Jo, geras, fainai. Šita, gerai, eina į pabaigą. Tai sustajak, žodžiu, prisiminė mūsų draugystę, pasijuokė, o aš asilas, išsidaviau. Jie atsitraukė nuo manęs ir pasakė, ačiū, buvo malonu. Prisiminė mūsų draugystę, pasijuokė, o aš asilas, išsidaviau. Ką išsidavėjai? Nu, žodžiu. Taip, pasakė, kad naitas toksai, kur, eik, tu fainai, pabuvom. A, myli tave. Jo. Nu, tai gerai. Tai va, myliu tave. Ką? Tas toks dar. Fantominis toksai, žinai. O kaip sesuo gyven, myliu? Jo. Ką? Ką? Ai, ne, nieko. Sakau, kad myliu. Kaip sesuo gyven? Jo.
Ką? Varau jau su draugiam, tada aš jo... Gerai, eik, aš irgi va draugeliai. Gerai. Labai myliu tave, galvoju apie tai, visą laiką varysiu ir... Stajakas. Stajakas dabar. Kai klausau tavęs, man stajakas yra dabar. Blemba, žinok... Gal šitą išsidavę? Šitą išsidavę. Blemba, žinok, kai kalbi, tai net stajakas. Čia bet, visiškai... Jo. Aš ne... Aš negirdžiu, kad tu sakai. Bitukas, jo. Žinokis, kai... Na, taip, taip malon pamatyti, kokio po 9 metų taip, kad dabar taip, kad šnekams net dyb stojas. Netyčia išsidavę. Čia Vytauto laiškas. Čia Vytauto laiškas. Kurva, čia yra real laiškas. Vytas laišką padarė. Ne, mečiau jo, sakau, na, kai tu man per didelį, per mažą, vis man 18 metų tau yra, aš dar susiras kitą. Ėjo laikas, Vytukas neradusi, o, labas, atėjo pala bendroji dar, ne, jau apsiženijęs esi. Aišku, aš darbas suradau pimpals dabar stojant, kažkam su tavimi. Ir dar, ką? Nieko, ate. Paralai podcast'o laiškų parašysi. O pas tave nėra, tai... O... Onko pas tave nėra taip, kad, tipo, kad Vytukas gyvena savo gyvenimą paralelinį ir kur tu nežinai. Aš... Ir, nes visiškai Vytuko. Iš karto norėčiau atsiprašyti, kad nuosinių nėra. Jo, nu ir iš karto pareikšti, pateikti atsiprašymo nuotą, kad nėra skirybinių ženklų, nes naujas telefonas, aišku, naudoti naujai. Nesvarbu. Naują telefoną įsigijau. Brangu. 5 metus atgal buvau, neeržilas, neišsilpėlė. Visiškai Vytas. Vytukas. Vytas. Nu gerai, išsidavė. Gerai, tai gal kai Vytas. Davai, davai. Laiška. Jinai, taip, žodžiu, prisimenėjau mūsų draugys, pasiūkim, aš taip, kaip debilus ir išsidaviau. Jinai atsitraukė nuo manęs ir pasakė, ačiū, buvo malonu, bet bučiuotis nepradėsime. Tavo akis blizga kaip tada. Išraudau. Norėjau prasmekti į žemę. Buvo jinai mane perskaitė tik iš žvilgsnio. Ir ji buvo teisi. O kitą dieną parašiau ją žinutį dar. Yeah, baby. Aš aišku parašiau, kad atsiprašau. Ji kaip visada mandagiai atsakė, viskas gerai. Žodžiu, vyrai, jūs man pasakykite, kas darosi. Aš turiu merginą, seksu pakanka, lovoje viskas gerai, nors maniški tikrai dešimkė. Tikrai dešimkė. Tikrai, Vytautas gali dešimkė. Pabraukta tikrai. Tikrai dešimkė ir myliu ją, bet mintėse vis atsiranda jį. Net po tiek metų. Ji man visiškai moteriškumo etalonus, kaip ir Opel Vectra. Jeigu Opel Vectra būtų mergina, jį būtų jį. Nes kai atsisėdu į savo Vectra, visada. 2019. Būna. 21 gal, jeigu yra. Kiek ilgai dar jos neišmesi iš galvos, nežinau. Praėjo 7 metai. Patarkite, kaip tvarkytis. Ačiū vyrai. Šaunus podcastas. O, wow. Wow. Nu ką, Vytautai? Ką mes Vytautai, žinok... Blė, tik jos ne giliam. Vytautas vardas. Ne, nėra vardo nieko. Giliam esi Vytautai. Nu, Vytautai, turi problemų, kaip Vytauts, Vytautai pasakysi, esi virutį įbridis. Ir tas fantomas praėjusius meilis, jisai niekur neišblės. Tau reikia dabar eiti nužudyti jo vyrą, jos vyrą. Ir atsiprašyti už tai, prašyti atsiprašymo laišką ir tada... Ir perskaityti jį, jei pririštai tavo rusį. Blė. Po mėnesio. Šiaip, geriausias variantas būtų ją iš pradžio įsirengti rūsį taip, kad nepraleistų absoliučiai jokių garsų. Jo, aš sakyčiau, nusipirkti 11 hektarų. Hektarų, taip. Ir tenais, kad būtų ūkinis. Kad sulėlėdis būtų. Jo. Ir kad... Šildomas, mes ne gyvuliai. Išsikasti. Žiūrėk, 11 hektarų. Mm. Tada
Saulis elektrinis pastatyti. Nepriklausoma. Jo, jo, tu išsikasiai rūsi. Bunkerį. Bunkerį. Elektrą gauni iš Saulis energijos. Vandens ten gali gyventi. Kolonylę. Nelegaliai, bet puhui, kas sužinos. Na, valstybinį žiūrėjimą. 15 hektarų, kas ten dažiūrės. Gali ją pačią kastis. Ir viskas, niekas. Paskui jau ten valstybės lobiai prasideda. Nesvarbu. Parsivedi ją, užrakini ir laiki, kol jinai bet tvarkingai, tipo, kažką tai, nu, kad jau tenais to... Susitvarkyk, nu, dulkiškai valyk. Komfortiškai, kad nu, būtų lova, būtų... PlayStation'a. PlayStation'as. Gali iš Nigerijos nusipirk dabar nebrangiai, skaičiau. Ir tiesiog kažkuria tai diena, tipo... Reikia tiesiog stebėk jos storius, pažiūrėk, kur jinai eina, kada eina, kažkaip tai. Nusipirk mažą autobusiuką. Autobusiuką, įsitempi autobusiuką. Chloroformas ten biškai. Jo, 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 užmigdai. Kas gali, gal biškbūt, kad jeigu perskaitytų tave iš žvilgsnio iš karto, galbūt, kad galėtum kalėti. Su akiniais. Jo. Su akiniais geriau. Su akiniais. Ne, čia nėra iki galo legalu. Bet pamandyk. Pradėk nuo 11. Bet tai yra, o kaip paaiškinti žmogui, kad nu, kaip paaiškinti, kad paleisti reikia? Nu kaip? Ne, nu, žiūrėk, aš tai mano bandymas neišbandymas. Pradėkime nuo to, kad reikia prasičekinti. Nes aš manau, kad kur tu po 7 metų prieini labas, čia aš kur tą pisau ir palikau, tai tikrai nebus tas, kur moteris norės pas tave sugrįžti. Ir priedo su atsiprašymu pas moterį nieko nepasieksi. Ir priedo su savo stajako atėjęs pas ją, čia neprastas pareiškis. Aš atėjau atsiprašyti štai to įrodymai. Labai tave myliu, net stojai. Va, žiūri. Va. Matai, kaip tu termometras rodo. Manau, kad turint dešimkę. Okay, bet žiūrėk, jeigu galvoja, visą laiką noris tokio neturi, kaip sako, bet žiūrėk, gali nusiųst gėlių, gali... Gal pirmiausia... Atstok nuo tos mergaitės, ko tau reikia, viskas baigta. It's over. Ne, it's over. Kaip sakė Vincas Carteris 2000. O kodėl? It's over. O kodėl, Davilė? Pasakai. Nu, man labai priminė, aš tokiu labai panašiu, tu panašiai situacijai buvau lygiai, taip pat kaip jisai sako, kad jam atrašė, kad viskas gerai, kai jis atsiprašė, tai man lygiai tas pats buvo, man kitą dieną parašė, labai atsiprašau, kad vakar taip pasirodžiau ir aš iš mandagumo ir tiesiog... Ai, tai čia tavo tas bičas įrašė. No, bet iš tikrųjų... Ai, jisai tave, jisai, o tai papasakok... Jisai čia atėjo prie manęs klube, pasisveikino ten po gal 7 kokių metų ir, nu, realiai tiek pat, kiek čia. Bet, o iš pradžių tave paliko dėl to, kad jiem reikėjo išsilakstyti? Mes nebuvom net susidraugavęs, tiesiog buvo labai mane įsimylėjęs. Tai va, žodžiu, jisai, jūs net nedraugavot, supranti. O tas, kur priejo, su stajaku buvo? Prie tavęs. Jis tiesiog priejo prie manęs, pasisveikino gražiai ir tada bandydamas skelt pavydą, girtas, nuėjo, nusifotografavo su kita moterim ir atsiuntė man nuotrauką, kad aš pavydėčiau. Ir, koks dal... Žodžiu, aš nieko ir tu paleidai šį pasakų princą? Ir jis man kitą dieną parašė, labai atsiprašau, buvau girtas. Ir aš iš gailę ir mandagumą parašiau, kad viskas gerai, nu, tipo, nespari, ne, visiems būtų. Viska, bet realiai jisai lopas yra. Ir aš dabar skaitydamas supratau, kad ir šitas bičas pagalvojo, kad viskas gerai, tipo. Viskas nieko. Žiūrėk, studentų laikais visi su visais prasimala ir čia nereiškia, kad tu jai patikai. Tai, jeigu iš mandagumo su tavim pabendravo, nesi tu tas princas ant balto žirgo. Jo, jeigu darželį per pokaituką rodot viens kitam pimpaliuką ir putę, tai nereiškia, kad jūs mylėjotės ir po 30 metų. Bet... Jeigu tu negali nustoti apie ją galvoti ir galvoji, kad čia yra tavo gyvenimo moteris, tu turi padaryti viską, kad siektum savo meilę. Gerai, aš pirmas dalykas. Gerai, tada yra punktai. A, dabar pat nueini pas dešimkį ir pasakai, kad eik nachui. Jo, nes tu tebe myli ją. Taip. Nu, tip, taip, nu, taip, ant dviejų, nu, turi vieną šikną. Turi dvi pusės, bet tik tai šikna, taip. Tai viena. Pasiunti nafik dešimkę. Jo. Ir gyveni vienas iki gyvenimo pabaigos su katinu. Palik tą mergaitę ramybei. Ne, be šansų. Ne, nepalik. Nepalik. Ta prasme. Išsiskirs su savo merga, išeik iš namų, nueik dabar nupirk gėlių. Ir kiekvieną dieną lauk prie laiptinių. Ir taip, kvepuok į langą, va taip atsistojęs. Kaip mūsų draugė. Jo. Kvepuok ir lauk, kad jis įdrobonka. Niekada nesirodyk blaivas. Ja. Jo. Moterims visada patinka drąsus vyrai. Įkalk. Taip, moterims patinka girti vyrai labai. Naik pasišnekėk su jos bachūra. Taip. Ta prasme, ir siūsk savo mergos fotkę kartu su savim jai. Su jos bachūru jam reikia į Jungle Kingą. Jo. Ja. Šiaip iškirsta bachūra, aš tai pasakysiu. Va.
Jie nesąmonį šneka, tu jau supranti, ne? Aš nenoriu, kad paskui... Ne. Reikia paleisti sąmonį. Rolandas autoritetas tau yra. Tu turi žinau, dėl, tai savo, tu dėl savo svajonės turi daryti viską. Blet. O kaip paaiškinti žmogui, kad reikia paleisti šitą reikalą ir kad čia nėra... Neįmanoma. Žiūrėk, skausmas, jisai aprombėja, nu, tipo, tas nervinė galūnė, jinai aprombėja ir kažkurioje tai vietoje tas viskas pradingsta. 7 metai, dar vis myliu. Ok, tai vat dabar pradėk savo kartot, kad nebemyli ir nebemylėsi. Pirmiausia, tai jinai... Aš tai sakyčiau, žinok, atsisės, parašyk meilės laišką kokį nors, parašyk iš tikrųjų, ką jauti, pridėk gėlių ir siūskiai. Ir susikiški subinę tą laišką. Jo, ir gėlė susikiški. Ir jinai to atrašys, žinok, jinai tikrai to atrašys, jinai negali būti abejinga, jinai atrašys to mandagiai, ačiū. Ačiū. Jo. Ačiū, bet, ačiū, bet, gal jau bet tu nenustok rašyti laiškus, tada nupirk deimantų vėrinį. Ne, grafitį iš pradžių prieš. Ne, su flamasteriu parašyk, aš 7 metus, tavęs laukiau, suka tu. Aš sakau, serenada dar yra labai geras Vilnių. Ne, aš tai manau, reikia imti prabangą, deimantus dovanau. Aš sakyčiau, išskirksiu 10, jeigu turi būtą parduok, už visas babkes nupirkti deimantą. Vėrinį ir padovanok. Ir jinai iškart ir neturės ką sakyti. Po 7 metų, kai tu jį kištelėjai, žinok, jinai tikrai irgi negali tais pamiršti. Tikrai nėra turėjęs dar, geresnės birkos už tavo. Žinai, ką jis gali dar padaryti? Gali nuvaryti, nes dažniausiai mergos klauso savo mamos. Jisai gali nueiti pas jos mamą. Ir susidraugauti su jos mama. Taip. Ir jeigu mama pas... Jeigu mamai nusiūs gėlių. Jeigu susidraugausi su mama, nunešk mamai gėlių, ten tipo pradėkite draugauti su mama. Taip. Vat šitoj vat vietoj, jinai turėtų sakyti, o blema, jeigu jisai su mano mama gerai bendrauja, vadinasi, galbūt iš tiesų fainas bičas. Šiaip bičas, žinok, to jos vaikino neiškirsk. Tu geriau nueik pas jį iki darbo ir jisai, žinai ką, aš jam myliu. Net 7 metai jau praėjo. Ir traukus o aš vis tiek... man iš kelio. Jo, myliu. Ir traukus man iš kelio. Tu niekada nebūsi su ją... Ja... Tu nepadarysi jos tokią laimingą, kokią aš galiu ją padaryti. Ką tik visą kaip susigražinti ją per 7 dienas scenarijų pasakėm. Tavo filmo? Jo, to, kur aš šudinai vaidinu. Šudinai? A, labai blogai. Pirmas ir ne paskutinis kartas, kai tu šudinai vaidini. Čia ne. Labai laukiu. Ir tavo filmo? Aš manau, kad pizda čia yra. Nieko nėra liūdniau panom, negu ex-bernai. Bandantis jas susigražinti. Manau, kad čia geriausias dalykas. Iš paauglyščių. Taip. Pavydo jai nesukelsi. Be šansų. Viskas, seniai, jinai yra 5 žingsniais. Prie. Jo. Jau dabar tu tiesiog atsilieki. Vadinasi, tau vienintelis dalykas, kuris gali jai sugriauti dieną, tai jeigu tu būsi laimingas. Taip. Taip. Tu geriau savo 10 pirk deimantus, gėlės ir... Nevert, seniai. Ne. Nes ta 10 vis tiek jinai nebūtant tiek gera, kaip ta ką tik 18. Teisingai. Kam tau reikia, ką tu jau turi? Jeigu tu klausysi Rolando patarimų, tu už metų sėdėsi kalėjimą. O mūsų patarimų ne. jo. Yra arba įsireng bunkerį, arba palik tą mergaitę ramybėje. jo. Kai juoksis, jeigu... Ne, žiūrėkit, Hebra, po 7 metų, jeigu stinki žmogų, nu, jie tiesiog lemtis suvedė į juos kartu. Jo. Man reikia parašyti, žinutę. Labas, Džordanai. Ai, ne. Džordanai. O, teisingai, aš kitai planavau, bet dabar jau čia. Oi. Mes baigiam pat kiek? Parašyk jai, man nesvarbu, kad tu turėsi vaiką. Aš galiu būti jo tėvas. Aš galiu daugin. Žinai ką? Neleiskime tam bičui auginti mūsų. Okay, apie eis namai žiūrkėm. Nu. Gerai. Nu, dar vieną. Viskas. Dar vieną laišką nebus? Kam? Vienas iš Norvegijos, jeigu norite. Rimtas? Laiškas. O iš Norvegijos. Kaip, o, gerai. Spalio 9, kaip tik Osle turėsiu savo stand-up comedy special, blogas žmogus. Tai labai norvėčiau. Jeigu bus geras laiškas, mes galėsim jam padovanoti vieną pakvietimą Norvegijai į tavo pasirodymą. O, davai du. Davai du. Gyvenimo challenge'ai. Jau blogai. Super.
Visą gyvenimą norėjau būti reperiu. Bet esu žudikas. Aš esu kileris. Mane užgimdė gatvės. Gyvenimo challenge'ai. Gerai. Žodžiu. Pradėsiu nuo komplimentų. Malačiai, hebra esate, juoko dozė visai dienai garantuota. Va. Katleris iš mažosis raidės. Dėžės specialistas pats kiečiausias. Tas emojis čia su prakaitu lašė. Tas... Ai, tai jau jisai, šitoj vietoj jau jisai nebeklauso, tai koks skirtumas. Dabar prie reikalo, man 3-2 metai, mano gyvenimo istorija tokia. Susiradau panus po šulės, jinai dar studijavo, jinai. Aš dar dirbau, kol jis studijavo, tada kada ji baigė mokyklą. Taip išėjo, kad ji gavo pasiūlymą išvaryti Norgus pas savo seserį, kadangi manęs jos mama nelabai mėgo, aš jau turėjau įtarimą, kad čia kažkas netaip. Įdomus premisas. Pažįstamais. Jie išvarė Norgus, jos motina sako, įsitaisys ten ir po to galėsiu tuo tvaryti. Aš išlėkiau į ūkus užsidirbti. Taipogi. Mūsų santykiai pablogėjo po kelių mėnesių. Jos esuo su mama darė tokią įtaką, kad mes kuo greičiau išsiskirtumėm. Karočia. Karočia žiaurius kokios, baisiai. Stumia, baisiai, karočia. Baig, nu, draugelį. Lep, nu, klausyk, senis. Palauk, nu, draugelį. Man, karočia, tu, blėt, pamečiau, kur yra reidės. Tu, nu, aš užsibarstėm, blėt. Čia jisai tai parašė? Ne, aš čia taip skaitau. Net, karočia, pamečiau. Pamečiau, kur aš jau. Aš manau, kad yra fainiukai, aš skaitau kaip personažas laiškus. Žiauriai, sen. Jis impersonifikuoju tą žmogų patį grinai kaip į tą asmenybę. Tai karočia, motinai iš tai, jo, ten viską karočia. Jos esuo su mama darė ten tokią įtaką, kad mes kuo greičiau išsiskirtumėm. Man karočia užėjo depresuką su nervais, konservais, prisiverčiau išvažiuoti Norgus be pinigų su dideliu spykčiu, nes aš nuvažiavau ten, susitikau su jie, bandžiau kalbėti su jie, kad pakalbėtų su serimi ir mane priimtų taipogi. Jis sako, nėra vietos, nes namas didelis, nors namas didelis, du vaikai, mano dėžė, ten gyveno. Jis jau kas? Merga dėžė vadinasi. Buvo. Jo, mano dėžė ten gyveno. Man, blėt, gal dėl to ir neleidžia tau su jėsus. Ką tu jie dėžė vadinė? Piesna. Tai karočia. Ko ta motina man nemėgsta? Jos kūrotas, tu namočka, blėt. Savo dėžė. Blėt, kad tavo dėžė, kad tau žinu. Mano dėžė, ne, tavo dėžė. Tavo dukra, blėt, aš dėžė. Tavo dėžė buvo, kol tavo dėžėj buvo. Aš nuvažiavau ten, susitikau su jie, bandžiau kalbėti su jie, kad pakalbėtų su seserim ir mane priimtų taipogi. Jis sako, man nėra vietos, nors namas didelis, du vaikai ir mano dėžė ten gyveno. Ir jos ta sesuotė mažiausiai 3-4 kambarių ir ale vietos nėra. Nu kaip mūsų santykiai ir baigės. Jo, baigės. Galvau, laiškas, žinai. Santykiai baigės. Man žiauriai patiko šalis. Kalnai ir panašiai. Bet čia dar ne vienas iššūkis laukia. Aš sakytami atvariu. Kurva, kalnai, iššūkį daug, bet kalnai ir... Seniu. Čia mano dėžė gyveno? Seni, maladėts. Žiauriai. Neblogai dėžėjai. Ačiū, kad tu parašai. Mes tikrai, achujame, kad parašai. Jis dar. Aš tikiuosi. Rašy, kaip sekasi toliau. Aš manau, kad aš gal kažkiek irgi pataikau, ne, į tą tavo tokį kaip išgyvenimus, challenge'us. Tai žodžiu, pinigai, karočiai, baigės. Žiauriai patiko šalinis, kalnai viskas. Bet sakai, be pinigų išvažiavo. Kalnai viskas, panašiai, bet čia dar ne vienas iššūkis laukia. Pinigai baigės, po savaitės neturėjau ne už ką bilietą atgal į LT nusipirkti, nusprendžiau, ieškuo darbo, naktimis klaidžiodau gatvėm. Galvojau, gal kūrybą užsiimti, ne, čia priekaištės. O kokius grafičius pradėti? Gal kažką su poezija galvojau, gal pradėti kažką tą savo challenge'us gyvenimus. Atvažiavau į Norvegiją ieškoti dėžės. Į popieriaus lapą. Jo. Sekasi blogai, bet šioje šalyje yra kalnai. Man patinka į challenge'ai. Labai. Labai. Nors merga išvarė ir jos sesė gyvena kambarys 3, man baigėsi, nes jos vyras buvo gaidys. Ji turėjo 2 vaikus, turėjo gražią dėžę. Valgydomam ją mes kaip mėžę. Jo. Bet mama susirgo vėžiu. Ir dar challenge'ai man. Gerai.
nusipirinus sprendžiu ieškoti darbą, naktimis klaidžio davau gatvėm, kol razau, kur išsimegoti. Turėjau savo toj kupriniai kelias rūbus ir kaldrą. Jisai atvažiavo į norgą su... Nu, rūbus kelius ir kaldrą. Ir įtais į viešus tulikus varydavau apsiprausti ir kartais apsiskurs barzdelę. Po tokių baisių kelių savaičių persikėliau į Stavangerį. Ir ten, nahui, nieko gero neradęs į Sednes miestą. Radau babajų parduotuvę į darbą. Priėmė šiaip ne taip kelias dienas, miegojau liftę traukinių stoti. Buvo jau ruduo šaltoka, bet va išgyvenau. Todė papasakau savo istoriją tam savo bosui, kuriam, bet, nu, bosui. Tam babai. Jisai turėjo nenaudojamą, remontuojamą hatą. Vienas kambarys ten jau baigtas buvo. Įkišo jisai mane į tą kambarį vardas Dievo, tėvo ir sūnaus. Kas? Jis karočia gavo hatą iš to šeimininko vardant Dievo, tėvo ir sūnaus. Nu, tipo, persižegnuoja, ačiū Dievui, hatą. Ačiū, gyvenam taip. Ačiū Dievui, vardant Dievui. Jo, jo, nu, tipo, žiūrė, įkišo ačiū, jisai mane į tą kambarį. Gerai. Į tą kambarį vardant Dievo, tėvo ir sūnaus. Gyvenam ten už dyką, algos, aišku, nebuvo, ten irgi pačios geriausios, žinot, babai, nėra ko norėt. Metus laiko su depresija gyvenau, nei, daug, nei draugai, nei noro jų ieškot, norėjos naujos meilės, visgi po sudaužyto širdies. Seniau, G, tekstas. Visiškai. Per tuos metus didžiąją dalį savo pinigų siunčiau atgal į LT. Mano mama skendo skolose ir dar 5 nepilnametės sesės LT buvo mama išsiskyrus, tėvas alkoholikas, nieka šeimai nepadeda, mama išlindo iš skolų, bent jau. Antra istorijos dalis. Po metų laiko susiradau čiolę per Skype'ą, bendram po kelių mėnesių, šiaip netaip įkalbinau ją atvykti, norgė norėjosi apsiuostyti, dėžį išbandyti, ha, su emoji su lašiuku. Nu ką, atvyko viens kitam tikom ir patikom, tada ji grįžo atgal į LT susitvarkyti reikalus, o aš susiradau naują lyzdą, mums pradėti gyvenimą, ką jau ateinančiai vasarą 10 metų, kaip tą pačią dėžę beldžiu. Turim du vaikus, viens 8 metų, kitas beveik 2. Po pirmo vaiko maniškė sustambėjo, biški ir pradėjo. Išsitarši biški nuo bombonkės. Bombonkė šovė ir sprogo. Sustambėjo biški, pradėjo kompleksuot sekso, reikia vos nemaldauti savaitę po kartą į taip su stebuklų fėjos pagalba. Bliuuu, seni, koks bazaras. Seni, repa, rašyk, repa, bliuuu, seni. Nu, po pirmo vaiko maniškė sustambėjo, prieš pusę metų susitarėm bent 2-3 kart per savaitę turi duot pabelsti į inkilą. Duoda, bet vis tiek raukosi, bliuuu. Matau, tai. Nu, baik, nelys. Pabelsi į inkalą, karočią. Wow. Tai žodžiu, prieš pusę metų susitarėm, duot bent vienas ir išbandyti naujovių nenori. Aišku, būdavo tokių dienų, kai išeidavo patūsinta bent kiekvieną kampą ar krūmę naktim, sakydavo, išpakuok mano inkalą čia ir dabar. Bet čia jaučiu vieną kartą į metus, ar du te buvo. Oi, aš įsimylėjau. Nu, tai yra geriausias mūsų laiškas istorijoje. Čia yra metų du. Žiūrėkit, man reikia nuomonės dabar į patarimų, ką daryt, nes jei užpiso rutiną ir man, o keist kažką ir iniciatyvas nedaro, tikiuos laišką perskaitys, jei ne, tai ne, o jei dar ir patiks, tikiuos, kad Katleris už mano elektrą sumokės. Kokia kelionė. Senė, aš matau spektaklį. Wow, wow. Aš matau spektaklį. Jūs man rašot emigracijos laiškus, o aš jį paverčiu į mono spektaklį. Ir skaitau kaip savo išgyvenimus, savo memuarus. Davai. Achujienai, seniai. Sorry, Justai. Bus konkurentas.
Mono spektaklis. Bus emigrantų guru. Ne? Mono spektaklis. Ne, jokau. Blet, sen, pizda. Man, aš matau kiekvieną. Aš matau kiekvieną to žmogaus straglą. Jis viską gyvenime pasiėmė su savimi Norgė. Na. Kalnai gera šalis. Čia kaldra ant nugaros. Pora drabužių. Babkių yra pora drabužių. Babkių nėra sen. Jis yra, blet, vat kurva, 4-3 būtus turi, 2 vaikus įdėjai. Blet. Sen. Liftą mėgojasi, blėt, vėsų daros. Bet svarbiausia, liftą. Tai kad, žinai, vat, gaunasi tas, va, čia atvariau, čia su jie buoba motina, tipo, nuteikia prieš mane sesė, vat, užkalbėjo kažką, tai ateinu, sakau, davai, apsigyvensiu, nachu, negyvensiu, čia jo. Kažką, tai... Sakau, aš noriu su savo dėžė gyvent, noriu, blėt. 3 savaitės valkotavau, pokui nuvažiavau, į tenai svalkotavau kažką, tai po to baba, kurva, vat, blėt, tie babai, hujo, geri žmonės vis tiek, bet mokėti nenori, bet karas, blėt, tai norėjau paklausti, žinai, va čia batus tokius išsirinkau, tinka ar ne. kai norėjau šitą dabar, jojo, blėt, babai, ten užpuolė 8 metus valkata buvau ir žodžiu, pizda, tai dabar norėjau paklausti, gerai gyvenu, viskas gerai, 8 vaikų turiu, susitvarkiau gyvenimą, už elektrą kaip susimokėti. Sen, blėt, kodėl yra, va, tiem bakurėlėm, kurie pradeda su santykiu su mergom, kur visą laik sesės ir motinos dalyvauja visuose reikaluose. Aš nesuprantu. Vat kas yra, ne? Bet, nu bet pas juos taip, žinai, kaip jo. Susidėlioja. Bando, motina, bando apsaugot, bando, žinai, sesė, mama praėjus, sako, mama, jau aš turiu alkoholiką, nu, bedarbį, nereik dar vieną čia šeimoje. Tai tiesiog apsaugot nuo... Nes jos nežinojo. Bet čia nėra nuo ko saugo žmogus nepasimetęs. Ne, tai dabar maladės. Jinaigi nežinojo, kad jis iš tikro maladės bakūras yra. Bet jisai dar tada nebuvo įrodęs. Jisai dar nebuvo įrodęs. Jis dabar turėtų grįžti. Va. Bet kaldra ant nugaros, nakui, ką tau gali... Bet koks kreitimas, nakui, ant linkštimo, blėt. Seni. Čia pragalvotas buvo. Bičias telpa liftę mėgot. Aš nuo didžiausio kalno galiu, bet kaip, nakui, nugarą nukrizmą, nakui, nieko neatsitiksiu, aš kaldra kurva nešiuojas, visada su savim. Ačiū Dievo, vardan Dievo, nakui, ką tą davė, nakui. Ačiū. Da kambarį, tenais buvo atremontuota chata, visi kambarys jau buvo su odė. Aišku, mokėti nereikėjo, atlyginimas nereikėjo, ne, bet susitvarkiau gyvenimą. Bet gerai, merga atvarė, nes norėjęs vis tiek apsiuostyti dėžę pavosti. Bet dabar kur gyvena Stavangerė, ne? Stavangerė gyvena. Stavangerė, bomba, seni. Stavangerė, kur va liūdės? Ne, ten judesiukai. Eik, tu normaliai, dabar 2 vaikai, viską tik tai buvo, bet nelabai duoda raukosi, žinai. Šiaip būna, kad pri patusinam, žinai, tai tada ant kiekvieno kampo duoda, bet čia tik tai kartą buvo. Ar du. Kartą tai buvo gyvenimas. Genialus laiškas. Šiaip, genialus paprastumas. Genialus, labai fainas. Dabar gali... Čia tikras gyvenimas. Dabar gali kritikai sakyti, oi, čia blėt Marozo istorija. Ne! Kaip išdėsti tą mintis? Taip. Kokia seka? Čia yra šedevras. Tiesiog kaip šedevras. Kaip jisai atsirado? Jo. Ir kaip jisai... Ir kaip paprasti dalykai nuveda iki laimės? Blėt Zaibys, kad parašė tą laišką. Šiaip žiauriai gerai. Maladės. Labai fainas bičius. Tai va. Wow. Pabaiga buvo gera. Blet. Čia nieko, mes tau galim padėti. Bibi, žino, tu visus. Ne, tu viską pats moki. Tu viską pats moki. Parašyk man laišką, aš tau atsiųsiu kvietimą. Į Norvegiją, į Stavangerį, kurą nežinok, negalėsiu dalyti. Nuvarykit. Negalėsiu, kukui, tai kažką tai, žinai. Vienas palieka. Išsivežk savo mergaitę. No. Biš pajudėt. Pats atvažiuok į dėžę atsivežk. No. Ant kiekvieno kampo, jinai sakys, už tokią kelionę, jinai ant kiekvieno kampo norės tavo viską. Sakyk, ką girdi dėžę, sėski mašiną, važiuosim, sušlapsi, pamatysi. Yeah. No. Ką pamatysi, sušlapsi. Sakys, ne. Žinai, kaip būna. Mao bobo, blėt. Sakau, varom pažvengti stand-upą, nakui, sako, nenori, va dabar žiūrėti. Ateik čia, blėt, nusifotkint su stonku katleriu. Ateik čia, blėt. Nu, Zaibys buvo, gerai buvo, jo patiko. Sakiau, blėt, gerai, eik, na. Tai dar raukysis. Atsivežk dėžę kažką, gal žiūrėk, santykius sustvarkysi. Jo, aš gal patarsiu tada kažką, tai priparinsiu, kad kažką naujo išbandysiu. Bet nereikalok, nešnekiek, jeigu per pasirodymą nešauk, jau bilietus gavai, kuro ten... Ramiai, tyliai. Sėdėk, tyliai, ramiai, nepripisk prieš pasirodymą atvaris iš karto. Gali pripist. Bet atvaryk su kuprinė ir kaldra, blė. Ne, jeigu per daug pripis, pačiam nefainai, nei atsimins, nei pamatysi. No. Pisk, turi salus, pisk po to 4. Tai buvo fantastiškas laiškas. Iš tiesų, gerai, maladies. Daugiau tokių parašykit su challenge'ais. Kas gyvenimiškų challenge'ų turėjo? Nice. Atsiuskit, man būtinai.
Mailas mūsų yra apačioj, viską paprastai surasi. Trys skirtingi, žiauriai geri laiškai. Zaibys, kad parašu, man emigrančiuksai turi jie tą savo kultūrą. Ir Vytautas. Mes jau turime suformuotą challenge'ų įveikimo knygą. Iš tikrųjų, yra tokia challenge'ų kultūra. Netgi žmonių, kaip sakyt, mūsų valstybės raidą įtakoja netgi. Tokie žmonės parvažiuoja, na, daro čia Lietuvoje, tai grįžkite į Lietuvą, visi challenge'us įveikia ir važiuokite. Jo, jums liko paskutinis challenge'as išgyventi Lietuvą. Jo, ja, antrą kartą, antrą gyvybę. Ir jūs jau grįžta, antrą gyvkę ir jūs jau grįžtate stipresni. Jo, jo. Davai visi į Lietuvą. Nes dabar jau Lietuvoje viskas gerai, žinokit, jau challenge. Tik tai... Vis tiek pasaulio biški kažką matė, darbų nebijo, žinai, jo. Tą nugarą. Priedo, tu jau prostituciją legalizuosim, tai viskas bus dar geriau. Prostituciją bybį, žinokit, šitai legalizuosim. Blogą pasidarė. Ai, atsiveš. Nemoku iškurkštyti iš dėžės. Justinui, dovanų turim už tai, kad atėjęs šiandien svečius pas mus. Nice. Sekso guru. Čia Fantazijos LT? Jo, sekso rinkė. O, Fantazijos LT. Čia tavo rašnikas, advento kalendorius. Čia man atrodo tas, kur nenustok žaisti. Ne, nu aš tiesiog tą dovanų, gali nereklamuoti, mes pareklamuosim. Advento kalendorius? Taip, kasdieną po naujieną. O, nice, tu jau man vieną kartą tokį dovanoj. O, taip. Anaudoji? Ką? Vieną du kartus į metus, vis tiek tik atidarai. Ką? Maybe. Ne, jis, maybe. Mano visus 24 per vieną kartą išnaudoja. Taip. Ačiū Justinui Jankevičiui, ačiū, kad šiandieną papildė, pakeitė mūsų, pabuvo legionierium, pakeitė mūsų... Dažnas svečias, trečią kartą kokią ar ketvirtą. Gal. Tai, kad tu ir nebekviesi, nahui, tai jeigu jau kažkas negalės, tai Jankevičius. Geriausias. Aš moku. Dar aš moku ateiti iki čia. Bertulevičių dar kartas pakviesim ir tave dar pakviesim. A, viskas, ane? Ačiū. Dar paplagi. Aš dar galiu pasakyti. Paplagi. Spalio 9 Osle, blogas žmogus. Osle? Spalio 9 Osle, Justino Jankevičiaus stand-up comedy specialas, blogas žmogus. Būtinai visi ateikite, du pasirodymai bus žiūrėkinga. Kur bilietus įsigyti? Aš pas mane linką, profit. Bus po video aprašymą. Profit. A, jo, davai. O, nice. Video yra, jeigu... Nice, kaip... ačiū. Prašom. Iki kitos savaitės.